Ar jūs pasiruošę žiūrėti filmą? Žemė? Palauk, mano yra. Tu gali, tu nesidėsi visą laiką, tu nesidėsi vis tiek. Kažką rodysi. Nu baig. Sveiki. Tai akių fotografija. Ok, tai ką jūs dabar žiūrėsite yra visa mūsų akių fotografijos istorija. Nuo pat pradžios iki šiandien, kur mes dabar esame. Kiekvieno proceso dalis, kiekvieni mūsų sunkumai. Pagaliau, žiūri smagu jums pristatyti ir papasakoti šitą visą istoriją. Tikimės, kad įsikvėpsite, kad jums bus irgi smagu žiūrėti. Ir jo, gerą žiūrėjimą, čia bus daug visko. Ok, tai kaip viskas prasidėjo? Kaip mums ta sėkla atsirado galvoje pradėti tokį projektą iš vis? Nes tikrai yra gera idėja. Daug žmonių esam girdėję, net sakė, žiauri gera idėja, kaip jūs sugalvojate. Tai viskas prasidėjo 22 metų balandžio maždaug vidurį, kai mes buvom Vokietijai su Kamile. Net vlogas yra YouTube'ai apie tą Vokietijos. Čia prapaidėjome toliau. Pasidarėm Montix, čia visi daro nuotrauką. Kai vakštinėjom savo ir nuklydom į... Pasakyk, Kamile, garsiai, kur mes atėjom? Atsisuk į kamerą. Mes atėjom į Berlin Art Market. Čia kaziuko mugė, pažiūrim. Meno mugė, piniginės, ten tokiaip kaziuko mugė, tik Vokietijos stilius. Jo, kaip pradžiūrėkit visokie suvenyrus, piniginės tokios. Ir tada iš to matėm, kad labai nemažai žmonių susibūrė yra prie tokios kitos palapinės. O kas ten buvo per palapinę, tai ir mum, kaip bandos jūs mane, buvo įdomu pasižiūrėti, kas ten yra. Ar jį? Ai. Tai pirmie vaizdai, ką mes matėm, tai tos didžiulės akis. Aš iš pradžių negalėjau patikti, nes man atrodo, kaip ten kokios planetos, visatos. Pirmą kartą gyvenime mačiau akį iš arti. Buvo toks wow faktorius, belenko. Pažiūrėk, kaip suskilinėjęs, tai kiek. Man tai iškart mintise, kokia čia gera idėja, kaip gražu. Bet su neliumbai, business idea, Palangoj, atitarai ant kampelio, aparatų nusipirki. Tu matėk šiokį tokį dalyką? Ne. Aš irgi tikrai ne. Palango tik tatuškas. Kokia gera idėja būtų tai gyventi kažką panašaus Lietuvoje. Basanavičiaus gatvėj Palangoje atsistoti būtų kietai. Jo, tai buvo nors Haimilė. Bet iš kart po 30 sekundžių nuplaukė ta mintis ir toliau atostogavom, mėgaujam savo tripo, mėgaujamės savo tripo. Ir viskas, pamiršom, tokių fotografiją tiesiog, toks guzį, bagazį, atėjom, pamatėm išėm. Nu ir ką, tai grįžom namo, praėjo visas mėnesis, kol aš prisėdau prie tos Vokietijos medžiagos, kad montuo tą vlogą. Ir žiūrim tą medžiagą, montuoju, ir sakau, Kamilė, žiūrėk, prisimeni šitą akių fotografiją, mes gyvatėm. Jo, prisimenu. Ir aš jau sakau, premuojam, tai gerai idėja būtų padaryti. Aš simu, kažką ruinis plojau, ar gaminau, žodžiu, kur visiškai nebūdumą taip pagalvojus ir nebuvo specifiškai atsisėstų ir galvotų, nu, kokį verslą sukur, žinai, nu, kur brainstorming, pavyzdžiui, natūraliai išėjo. Vakare buvo vakaras jau. Jo, bet spomenu, mes net klausinėm, pirkti tokią dalyką? Mes imtume tokią paslaugą ar ne, ar įdomus būtų dalykas Lietuvai ar ne? Ir tada aš pradėjau domėtis, kad Lietuvai nieko panašaus nėra, nieko nebuvo padaryta. Būtent va to momento mes ir pasvarstėm galimybę, kad, nu, blemu, iš tikrųjų galėtume pamandyti gyvenimą. Pradėjau domėtis, kaip tai nufotografuoti įmanoma. Aš spaudu, Kamilė, aš suskysiu objektyvą, pažiūrėsim, jeigu aš tavo akį galiu nufotkinti, ką jums čia, tai viskas paprasta, nežinau, galim bandyti. Mums patinka rizikuoti, mums patinka kažką naujo daryti, įgyvendinti, tai vat kartu nusprendėm tą ir padaryti, kodėl ne? Ateinančios kokias 2-3 dienas gilinusi, kaip gi nufotografuota akį. Koks tas metodas, koks čia aparatas, koks čia objektyvas, kas čia makro fotografija, ką reikia turėti, koks geras apšvietimo, visokie tokie dalykai. Tai žodžiu, po 2-3 dienų užsisakiau pirmą objektyvą, su kuriuo jau potencialiai galėčiau nufotografuoti Kamilės akį ir pažiūrėtume, ar viskas gaunas, jeigu viskas gaunas. Judam toliau. Tai savaitės bėgiai iš Amazono atėjo tas pirmas objektyvas už 600 eurų nupirktas. Gavau objektyvą viskas, užsidėjau ant savo senos kameros, kur anksčiau turėjau Kamilę, einu nufotkinsiu tavo akį, čia bus insane. Ir iš karto susidūriau su didžiulėmis problemomis, realiai, stabilizacija. Kamilės galva šitaip, ten man iš arti dar fokus reikia vedinėti ir Kamilės ten galva taip juda. Ok, kur ta galva padės? Šviesa, makro fotografija, kad iš arti fotografuoti labai detalų dalyką reikia labai daug šviesos. Nu ok, aš bandžiau visokius tokius buitiškus būdus, kad padėti ant Kamilės galvą ant toleto kreuklės va šitaip. Tada aš pasikeliu... Tada aš pasiėmiau tokį stiprų medžioklinį, miškinį prožektorių. Kamilė, va taip, 1, 2, 3, švečiu į akį. Ai, akis skauda, man tai degina.
aš bandau fokusą su kita ranka vesti, Kamilės galva taip juda. Žodžiu, aš supratau, kad nėra taip paprasta, kaip aš galvoju, tiesiog, ai, makro objektyvas ir nufotkė. Ir prisimenu po tų fotografijų, kai aš ten va taip žibinta Kamilei 10 sekundžių šviesių, va, nuo tokio atstumų į akį, sako, Martai, man akis skauda. Taip, man, dabar nematau iš tos akies, taip kelias sekundžių, aš toks, nu tai kaip mes čia fotografuosim, ką mes gadinsim žmonėms regėjimus? Nu ne, nesąmonė, taip negalima daryti. Nu tai ir prasidėjo dar didesnis gilinimasis, nu kaip padaryt, kad neskaudėtų ir gautųsi, nes man net tas objektyvas nebuvo tinkamas, aš blogą objektyvą nusipirkau ir iš taip arti negalėjau nufotkinti akies. Kai mane bandėjai fotografuoti, nežinau per dieną kiek kartų, man žiauriai skaudėjo tą vieną specifinę akį, kuri man geriau. Ir šiaip žiauriai blogai apskritai buvo mano viso šito proceso, kur ten visą laiką kraftas ir man bamba apie tai, kad neišeina ir reikėjo, nu tikrai reikėjo, nu, pasiruošti psichologiškai šitam išbandymui, nes nesitikėjom, kad bus taip sudėtinga. Jo, atrodo viskas paprasčiau. Kur šita. Ir labiausiai įsimintęs įvykis buvo vonioj, tamsoj, kažkokiu būdu padėti akį ir nufotkinti. Vis tiek man atrodo nepavyko. Ir šiaip, aš neturėjau kitos akies, kurią aš galėčiau fotografuoti. Nu, aš nėra dar vieno žmogaus čia ogio, irgi nelabai pofotkinsi. Tai, literaliai, Kamilės akis buvo vienintelė, ką aš galėjau fotografuoti. Tai ir man ir teko, jie galima sakyti, kankinti ir... Jo. Nu tai galiausiai užsisakiau kitą objektyvą už 800 eurų, tą ačiū dievui galėjau grįžinti. Dėl stabilizacijos užsisakiau tokį šustrą štatyvą. Pats kaip štatyvas? Tada reikėjo išsiaiškinti kažkokį būdą, kaip tą smakriuką padėt šalia objektyvą, kad jisai liktų vietoje, kažkokį tą medicinišką nelabai lengvai gausi. Nu tai aš pradėjau užsisakinėti visokių GoPro skirtingų dalių, kad sukurti tokį kažkokį prototipinį prietaisą, kur būtų galima padėti smakriuką, kad būtų šalia objektyvo, kaip dėl tos šviesos. Daug gilinausi internete. Vieni sako, nenaudokit blisų, sugadinsit regėjimą, naudokit žibintus, bet man su žibintu nepavyko. Bet nusprendžiau pamanyti su blisų pamanyti. Nu tai žodžiu, užsisakiau aš daug visokių dalių, net per daug. Another day, another siuntos chebra. Akims, kad išperfektin sistemą. Čia vat va, padėt vat smakriuką, atremti galvytę. Čia visokie, čia laidai dar papildomi. Tiesiog užsisakiau tiek šmutkių, kad man būtų įmanoma sukurti tą prietaisą. Nu ir kaip yra tas posakis, kas ieško, tas suras. Nu tai ir man, po kokių gerų 3 savaičių pavyko pagaliau išsiaiškinti tos didžiausius žingsnius, kuriuos reikėjo padaryti. Ok, chebra, pasidariau tokį rigą, pasižiūrėkit. Čia restas iš GoPro, čia tiesiog pakilimas, kad GoPro tipo aukščiau filmuota kažkas tokio. Ir tokį pasidariau headrestą, tai pažiūrėkit, visai neblogai gaunas. Op, op, atsirimi ir kamerytę. Galim pažiūrėti arčiau, toliau. Bž, bž, bž. Kaip kokioj laboratorijoje. Labai nice. Bet tuomet reikėjo išsiaiškinti tokį dalyką, kažkokią būdelę, kur kai žmogus įdeda tą galvą, kad visi šviesos šaltiniai, kurie aplinkui, jie nebūtų įėję į šviesos rainelės, kad neatsispindėtų rainelėje. Todėl sugalvau sukurti tokią kažkokią dėžutę, užsisukau tokį juodą kartoną ir iš to kartono sulipdžiau tokią dėžę, padariau ten tokį langelį ir iki šiol ta dėžė pas mus gyvoja, veikia, saugo nuo šviesos, tokia juoda. Tai sukūriau tokį savo pirmą prototipą ir jau su tuo nauju objektyvu sėkmingai pagaliau pavyko nufotografuoti Kamilės akį. Net iš keletą kartų, net nebuvo taip, kad tai buvo atsitiktinumas ir panašiai. Ok, tai viskas, aparatą turiu, nusprendėm padaryti pas mano šeimą, kad nufotkint daugiau akių, kad turėt ką klientams parodyti, nu tiesiog daugiau akių nei tik Kamilės akį. Tai pasiėmiu savo tą visą prietaisą, atvariau pas šeimą, sakau, žiūrėkit, ką mes čia sukūrėm, ką mes čia sugalvojom, bet dabar nufotografuosim jūsų akis ir pažiūrėsim, kaip atrodo. Ir iškart susidūriu problema, kad visą tą laiką, kol aš dizaininau savo tą visą aparatą, aš jį dizaininau pagal Kamilės galvą, pagal Kamilės akį, pagal jos aukštį. Nu ir kai šeimos nariai dėjo savo galvą ant to va rigo, tai jie padėjo ir objektyvas jiems čia. Ir aš niekaip negaliu nuleisti to ir aš toks ir objektyvas čia, o man reikia, kad jų akis būtų čia. Ir išsiaiškinau, kad buvo trūkumas mano tam dizaine ir reikėjo išsiaiškinti kažkokią sistemą, kad būtų universalus kiekvienam žmogui. Tai viskas. Kai jau turėjau tą universalų kelnojimo sistemą, kur kiekvienas žmogus galvą galėčiau nufotografuoti, viskas. Jau akį mes nufotografuot galim, suretušuot galim, netgi printerį mes turime, kuris buvo pirktas spausdint mūsų katino nuotraukas. Tara! Jo, pirkam tokį albumą ir tą printerį, kad spausdint mūsų katino nuotrauką. Pažiūrėkit. Pirmos kelionės. Sugalvojom jį ir panaudoti savo akių spausdinimui, nes kokybė tikrai nėra bloga. Ai, va, dar ta kėdė tokia nusipirkom iš kėdės rimtesnė. Ir dar ilgai šiaip ginčiomis iki kokią kėdę reikia pasiūlyti. Jo, aš sugalvojau tokią barinę, nes visiems bus faina, Kamilė norėjo paprastesnė. Bet mes išleidom 8 eurų kėdės, ar jinai puikiai veikia vis dar dabar. Iki šiol, jo.
Tai viskas. Mes viską, ką mes norėjom, mes jau galim padaryti. Mes jau artėjom link savo tokio tikslo, įgyvendimo tokio projekto, išleidimo į Lietuvą. Kas toliau? Tai nuo pat pradžių Vokietijai mes jokaudami sakėm, o būtų kietai Palangoj, Vasinavičiaus gatvėj. Palangoj? Atidarėjom visai kampelio? Vasaros sezonų daug žmonių, ten daug. Taip. Vietoj spausdintume, vietoj fotografuotume, žmogus per 15 minučių viską gautų. Mes tokį planą ir turėjome. Varyti į Palangą, Vasinavičiaus gatvėj atsistoti ir prekiauti va tokia va paslauga. O kaip atsidurti Basanavičiaus gatvėje ant šono, negalima jau atsistoti. Nu tai visai kaip tikriausiai žino. Tai internete tiesiog rašiau Basanavičiaus gatvė nuoma, ta. Ėjom per ruodą, ėjom per skelbiu LT. Atsiradau kažkokį ten numerį, kažkas ten rašė nuomėm vietą Basanavičiaus gatvėje. Tu taip nusprendžiau paskambinti tam numeriui. Paskambinuosi, atsiliepė moteris, nebuvo labai priimanti pokalbį. Jo, aš galiu pasakyti, paskambinu sveiki, mes čia norim Basanavičiaus gatvėje fotografuoti, bet noriu žinoti vietą. Gerai, aš ten darysite. Gerai, supratau. Žodžiu, netrodė malonė, tokia biškė tokia, nežinau, griežta biškė gal atrodė, nu bet iš tikrųjų. Linkėjimai. Pasakėm, kad sakytų, man atrodo, kad tokia fotografija, nori fotografuoti akis, mums reikia vietos, mėnesiui, gal dviem, vasaros laikotarpį, nes daug žmonių. Žodžiu, buvom visiškai pasiruošę palikti, susiruožiuoti į tą Palangą, net suogį krostis į Palangą dviem mėnesiam, kad galėtumėm pabandyti ir buvom pasiruošę per tą kažį stovėti, kaisti. Tai kiek jūs manot va toks dalykas, mūsų vizualizacija mėnesių dviem atsit, kiek jis galėtų kainuoti? Kiek mes manumai? Nu tai gal 600 už mėnesį, gal 1000 už mėnesį. Jo, kur galėjom? Jo, 2000 ten už 2 mėnesius, va, atsistotume tikriausiai, va, atidirbtume per tiek, apsimokėtų. Ok, tai kalbame toliau su tą panelę. Nu ir ką, ir jinai pasakė, kad 10 000 už turit. Jo, jo. Kažkaip tai, bet tiesiog tai nebuvo. Nu, tai kaina būtų 10 000 mėnesį, būtų 10 000 už turi, arba turi, arba net nekalbėkit, mes ragelį. Buvo toks vaibas jau. Jo, aš paklausiu, kiek tai galėtų kainuoti. 10 000, pasiruoš išleisti. O, nu tai pasižiūrėtume, o kažką gal pigiau turit? Ne, neturiu. Nu gerai, tiek. Viskas toks. Nuo 10 000 eurų. Už 2 mėnesius. Ne, man atrodo sakė, čia visam sezonui, geriau už 3 mėnesius. Mes tiek pinigų investuoti į projektą, kuris net nežinom ar eis. Neturėjom ir čia reikėtų visam sezonui imti, tai 3 mėnesiam. Tai, nu, gal tai ir yra logiška ta rinkos kaina, mes nežinojom, kad 10 000 eurų, man 10 000 eurų dabar reikia, mes neturėjom tokių pinigų. Nes mes lyginom, pavyzdžiui, ten kažkada sužiūrėjus kaziuko mūgiai, tarkim, iš namo 3 dienom, ten 50 eurų palapinę. Tai mes galvom, kas tai atrodo srautas, juk irgi per kaziuko mūgį didžiulis. Tai žodžiu, 10 000 eurų. Tai mums iš karto atkrito dieną, nes nei tokių pinigų neturi nei ką daugiau, aš nieko negalėjau rasti, nei pigiau, net kėliau istoriją. Prisiminiu, kėlį Instagramo istoriją, kas gal šitas Basanavičiaus gatvėj. Ok, tai darau tokį secret projektų, ką dar nedarau video apie jį ir dar nieko nesakau apie jį, nes jis secret ampam, vėliau matysit. Bet ieškau, kas gal, nežinau, žinau, pažįstamo ar patys nuomoja patalpas Palangoje ar Šventojai, ne patalpas, o žinai, kaip praeina ir ten ant šono ledus pardavinė, tai maždaug tokio dalyko, ar turi, nežinau, sklypą, kur būtų galima įsirengti ten kažką ir ten pardavinėti kažką. Tai vat, gal kažkas žinot pažįstamą, kas galėtų išnuomoti, ar turi tokius dalykus, ar nuomas, sklypo prikvai. Ir nieko negalėjau rasti. Nepaėm. Ne. Kai sužinom kainą, pradėjom galvoti, kad gal nereikia čia ten važiuoti, gal rasim kur arčiau, gal... Nu, žodžiu, pradėjau galvoti, kodėl ne. Jo, ne, iš tikrųjų, tiesiog mes neturėjom tiek pinigų. Iš karto kiešti projektą, nežino dar kažkas seks. Ir iš tikrųjų pagalvojom, kad 3 mėnesius dabar galvojom čia būt. Ir būtų nuoma, visokie tokie dalykai, kur pagalvojom, kad... Jo. Kur būtų mama čia, tada būtų mama ten, nes turi gyventi kažkur ir ta. O, dieve. Žodžiu. Nu, tai okay, mes rankų nuleisti tikrai nenorim, tiesiog pradėjom galvoti, kaip toliau sukumės, ką mes toliau dabar galim daryti iš tokios sudėties. Ir aš labai gerai prisiminau, Kamilę pasiūlė, o tai gal prekybos centrą varom? Aš toks, čistai, nu visiškai nebuvau pagalvojęs, tai kažkaip, nežinau, aš taip Basanavičiaus tą gatvę buvau įsisveikęs ir daugiau nieko nenorėjau, atrodo. Tai Kamilė pasiūlė varyti prekybos centrą, atsistoti, žinot, kaip ten būna salos, ar ten, nu, irgi visokios mūgės, ten, žinai, būna, yra tų vietų, kur būna prekiauja tokiais kurkiais dalykais, tai iš tikrųjų pasvarstymo apie tai. Blemu, tikrai nebloga idėja buvo, o kai man dabar čia suras, bet aš tiesiog rašiau Akropolis, reklamos ar nuomos kainos ir radau visokius emailus, radau numerius ir išsiunčiau emailus Akropoliui, Osui ir Panoramai. Iš kartų visai šį greitai ganėtinį atrašymą atrodo Akropolis ir Panoramai ir mes jau su jom ten pradėjom dylintis, pradėjom kalbėti. Tai mes nusprendėm, kad mes norėtume išsinuomant pas jos tą kažkokią salą, kur mes tiesiog kažkur prekiautume, penktadienį, šeštadienį, sekmadienį. Jie ten klausė, ką mes darytume, tai kokias fotografuotume, sako geras pirmą kartą girdint tokį dalyką, sako, kaip jūsų sala atrodytų. Mes tokie, o, sala,
Jo, sako, turėkit omeny, jeigu tipo, mes sutiksime, jūsų ta sala turėtų būti profesionali, turėtų būti aukšto lygio, be jokių laidų ant žemės. Tai mes tokie, jo, okei, pasidarysim, maždaug viskas bus gerai, bet kokios yra tos kainos? Ar irgi 10 tūkstančių? Nu negali būti, už 3 dienas. Mums atrašė prekybos centrai su savo kainom, kainos ten buvo nuo... Nežinau, šitą kainą jūs girdit, nes ten jie turi savo vidaus taisyklės ir aš nežinau, ar aš tokią informaciją galiu skleisti. Mes pagalvojom, kad tai yra žymiai geriau nei 10 tūkstančių. Ir dar Vilniuje. Jo, ir dar Vilniuje, čia netoli važiuoti, tai tikrai galėtume, man atrodo, ir nusprendėm, kad tai būtų tikriausiai optimaliausias variantas, su kuriuo mes galėtume išbandyti ir tiesiog pasitestuoti, ar žmonėms įdomus toksai projektas. Nes mes iš tikrųjų galėjome atidėti iš karto studiją ir tiesiog pasileisti reklamas Facebook'e, ten per YouTube padėti reklamuotis, bet mes norėjome natūraliai, be jokių reklamų, tiesiog atsistoti, kur yra žmonių srautas ir pažiūrėti, ar žmonėms yra įdomu. Noriu dar biškai pakomentuoti, nes žinau, kad žmonės tikrai klaus. Martai, kodėl tu nepanaudoji savo influenso YouTube, Instagram'o, kodėl tu per stories nepasidalai, kad tu pradedi tokį projektą, taigi būtų tai žiauriai padėję, žmonės norėtų eiti palaikyti. Žiūrėk, aš buvau įsikėlęs savo tokį iššūkį. Mano pirma elektroninė parduotuvė, kurią aš su gyvenime perėjęs, buvo geltumo. Ir man kažkaip pavyko. Bet visas kitas parduotuvės, kurias aš bandžiau tryti po jos, man jos buvo netokios sėkmingos. Ir man toks iškilo klausimas, tai ar aš verslus, ar aš iš tikrųjų turiu sugebėjimų padaryti gerą projektą. Ar man tiesiog pasisekė, ten geltonok buvo sėkmingas, kiti ne, tai buvo fuksas. Tai aš pagalvojau, okei, aš nenaudosiu jokio influenso, visiškai nerodysiu savo veidą, nesakysiu, kad čia mūsų, viską darysiu organiškai, kad išsiaiškinti, kad jeigu šitas projektas paeis, tai nėra dėl kažkokio fukso, tai nėra dėl mano influenso ir kad žmonės tiesiog ateina mane palaikyti, tai yra dėl to, nes tai yra padaryta žiauriai sunkaus darbo, iš visiško įkvėpimo, iš atsidavimo, iš tikėjimo ir šito dviem rankom. Ne mano influencerių ir visą auditoriją, kurią aš turiu, šitom dviem rankom ir be abejo Kamilės dviem rankom. Nu ir galim pokalbį rankas dar priskaičiau. Ir todėl žmonėms tas projektas patiktų, nes jisai iš savęs yra žiauriai geras, ne dėl manęs. Ir aišku, tiek dalelės norėjau savo rodyti, ar aš esu verslus, ar aš galiu kažką tokio padaryti. Šešios rankos, sunkus darbas, that's how we make shit happen. Važiuojam. Ką sėkė, ponios ir ponai? Du verslininkai važiuoju į Akropolį, kalbėt su rinkodaros Akropolio specialistė. Kas taip daro, aš nežinau, mes taip darysim. Apsirengėm biškį padariau, opa outfitas, opa laikrodukas, žinot, kad business talk. Jo, bandysim kažkiek pasidaryt ir šiaip tiesiog apžiūrėtą vietą, tai biškį uduliukų yra, bet kažkaip dabar nesijaudinu. Bet manau, kai mūsų ten tada jaudysim, nu, pažiūrėsim. Opa, mes Akropolyje, biškį baisiu. Hebra, čia bus mūsų vieta, prie McDonald's. Kai susitikom su Akropolio konsultantė, jinai mums aprodė vietą, kur mūsų sala galėtų būti. Tai kaip matot, toks 3 ant 6 metrų plotas, kurį mes galime išnaudoti. Matai, Kamilė kalba su konsultantė. Matai, kas biški ale lame, kad tą koloną uždengia, matai? Yeah. Bet geras, priverškas iš visų. Geras fotos, visai neblogas. Čia geras fotos, iš čia visi važiuoja, leidžiasi ir kyla. Prie Idealo. Eik tu savo, Hebra. Prie Idealo, Apple, I'm coming for you. Stealing all their clients. Dabar atvirau panoramą, laukiu savo konsultantės, nežinau, panoramos ten vadybininkės ir žiūrėsim, pasikalbėsim, parodys, kur tiksliai vieta bus, biškai baisu. Užsisakiau frapės, nes žiauriai karšta. Aš nežinau, čia profesionalų, bet pažiūrėsim, gal nieko pakam. Tai susitikau su vadybininkė ir jinai parodė mūsų vietą, kuri bus čia. Šitoj vietoj mes galėsime prekiauti savo paslaugą. Ką kieba, ką tik pasikalbėjom, stovėjau su šito biškį XD, bet nieko tokio, sakė, kad viskas okei. Okay. Pasitvirtinom dėl vietos, dėl elektros ir panašiai, kaip ten viską įvežti ir panašiai, ten sakė, ten kokį 10 valandą, kai baigės parduotuvę, tai reikia atvežti, turėti savo dokumentą, tą sutartį, kurią pasirašėm, asmens dokumentą, kad parodyt, kad ne šiaip čia bombas nešam ar kažką, bet normalus dalykas. Tai va, ir Liepos 1-2, tai čia, mes čia būsime ir tą darysime. Tai va, exciting shit. Tai pasitvirtinom ir su Akropoliu, ir su Panorama, žinom, kur mes prekiausime. Tai mums tada reikėjo jau pradėti galvoti apie tą salą. Mums reikia daugiau akių. Kamilė, mums reikia daugiau kažkokių pavyzdžių. Aš savo šeimos akis jau Kristofą atinau, Kamilės 4 akis neužtenka, reikia su pusiu akimti ten apsibombarduoti. Mums reikia daugiau akių, tai aš pasiūliau Kamilei, davai tiesiog varom į Vingio parką, atsistojom ten kažkaip fotografuojam žmonių akis. Ir žodžiu, išsigryninom, kad varom į Lukiškes. Sveiki draugai, atvarėme į Lukiškes, kadangi mums reikia akių sufotkinti, kad galėtume jas ir reprezentuoti ant savo stalo. Ir atvarėme į Lukiškes, išsitrauksim visą įrangą ir bandysim tiesiog random fotkinti žmonių akis for free. Nes mums reikia portfolio, o mes jam akims. Fotkinsim ir padarysim ir atsiūsim Instagramą, kai ir apsikiam. Arba jie elektroninį paštą? Tai va, pasiėmėm kėdę, pasiėmėm įrangą vidų ir dabar eisim surasti kažkur šešėlį Lukiškėse. Biškai baisu. Nes jeigu žmonės su akimu, tai nusimtakėm. Ne, bet ar jie gali? O aišku, kad gali nusimtakėm. Ne, Tai, čia Kamilė gali. Ieškam vietos, Hebra, ieškam vietos. Niekada nesidėjau dėl Lukiškių ant kėdės. Labadien. Abas. Galim fotkę? Jo. Labadien. Labuka, norėjau
Dėkui labai. Nu, geri skrydžiai bus. Lauksim video. Jo. Ką, chebra, viską susitapinam. Mūsų pirmas klientas Kamilė. Reik patestuoti, ar viskas veikia. Sveiki, padėkite savo smakrą ten ir žiūrėkite į objektyvą. Gerai. Spausdinam 3 nuotraukas, sakiau, ir dabar bandysiu rodyti žmonėm, ar norit, kad jūs sakėte, kad tai nufotintume. Na, jis bandyti. Shy girl. Nu ir ką, prieinėjom prie žmonių. Sveiki, ar norėtume nusifotkinti savo akinį? Ne. Sveiki, ar norėtume? Ne. Ir net bėga, kitą pasakai, natūraliai pamatai, kad prasidės einas, bėga, tiesiog apsimeta, kad nema. Na tai buvo toks, kur pradžioj 10 sako ne, bet vėliau kažkas vis tiek sutiko. Bet nefamu. Na gerai, aš nuosiu žemės fumu. Atsiprašau. Labą dieną. Jūs gal norit nusifotkinti savo akį, visiškai for free. Mes va tokią, galima sakyti, veiklą pradėjom daryti ir mums reikia daugiau akių. Čia yra mano akis, čia yra mano draugės akis. O vački klientai. Tai vat pirmas akis, kurias mums pavyko nufotografuoti, tai buvo tiesiog, jis mato, ar 4 ar 3 merginos sėdėjo ant žolės. Tada jau priėjom prie kitų praeivės, kur sveiki, ar norit akį nusifotkinti? Ne. Aš kur, nemokamai. Nemokamai plakot, ką? Gerai, ir tada nemokamai atėjo vietą nufotkinam, tada kažkokį ten babutę nufotkinam. Ir tada Kamilė paraginau, Kamilė, ir tu prieik, prie jam paprašykim, berniukas sėdi prie soliuko. Prisim tą berniuką. Ok, dabar hebra Kamilė, jis pas berniuką pamatyti, nufotkinti, kokį berniuką. Nu tai ką, tai jisai sėdėjo, vaikinas buvo kokių, nu nežinau, 15 metų, gal aš priejau, žiauriai nedrasiai laikiau tą nuotrauką, ten kišeniai pasislėpus ir sakau, sveiki, mums reikia jūsų pagalbą. Jo, ir man Kamilė vėliau pasakoja, sakau, kaip tu kalbini žmonės, kodėl jie neteina? Aš sakau, mums reikia jūsų pagalbos. Sakau, dievo, mano Kamilė, jie įsigąstų mums. Mums reikia jūsų pagalbos, kad dabar turės reikia. Jo, tai turbūt, biškai reikėjo pakoreguoti Kamilės sales pitch, kad parduoti nemokamą paslaugą. Tai va, tiesiog, biškai pakoregavom ir jau ten pavyko. Bet aš vis tiek jį prisikalbinu ir vis tiek atėjo. Tai vis tiek suveikė mano pagalbos prašymą. Mums reikia jūsų pagalbos. Atsiprašau, ne. Nemokamai. Tai žodžiu, bet nufotografavom kiek ten, kokį 10-15 žmonių, iš tikrųjų. 15, gal ne, jūs 8. Jo, tokius geras akis turėjom. Bet turėjom sočiai, jo. Parodyt, ką padėti ant salo. Dabar prasidėjo tos salos kūrimas. Nu gerai, man taip pati pirmoji mintis buvo, kad iš karto reikia daryti tą stiklinę salą, kurios yra ir jau prekybos centruose, nes jos atrodo gražiausiai. Bet galvojom apie tai, kad tai ten visiek yra jau pagal dizainą ir pagal išmatavimus. Pagal logotipą, ledai apačioj, elektra, kaip tu atvešim mašiną, iš kur pirksim, kaip įsinuomasim, nėra tai paprasta. Jo, ir tada atmetėm šitą mintį ir galvojom, kad reikia pradėti paprasčiausiai. Tai yra stalai, kaip drobės padėti ir, žodžiu, gražiai apsipavidalinti labai paprastai, kad kuo mažiau investuoti realiai į tą, nes mes vis tiek nežinom, ar tai veikia. Tai vat nusprendėm varyto pigiu, bet irgi nėra labai blabla. Tiesiog išsinuomot stalus, apsistatyti vienas čia, tai kažkitas gal ten. Aha, dar atsimenu, kaip ilgai darėm tą, kaip sustatyti ir kokio ilgio ir kokio metro tie stalai turi būti. Tai čia namuose matavomus metro. Ir ieškojom internete, suradau visų kitų stalų nuomą. Sugalvojom, tas pats stalas gal nuogas nebūtų toks gražus, tai sugalvojom staltiesę padaryti. Ir ant tų staltiesę maždaug sudėlioti mūsų tos fotoremelius, atspausdinti dropės. Hebra, akių fotografija. Ateikit pas mus. Ir hebrytė mano akis po kairę, labai labai nice. Tai noraštis įspėjimą dėl viso pikto, kad įspėjimas kad tie, kurie serga epilepsija arba migreną, nerekomenduojama fotografuotis. Nu tiesiog, kad apsisaugome tokiu atveju. Kur tu einat į šitą projektą, kad fotografuot akis bus faina, nepagalvoji, kad iš tikrųjų tiek daug visko bus. Tai daug mažiau turėjom tą vizualizaciją ir įsivaizdavimą, kaip mes tą salą pasidarytume. Ir mes negalėjom susidėliot grinai tos salos namuose. Nes irgi, nu, neišsinomasi ten 10 dienų prieš tos stalus, kad pasižiūrėt. Tai mes galvom, viskas ten gausis, maždaug gerai įsivaizduojam, maždaug taip sudėliosim, kaip ant stalo vat čia sudėliojau. Dar vienas dalykas, kur mes taip pačiam gale pradėjom galvoti, iš tikrųjų, kaip mes priminėsim pinigus. Mes viską žinom, kaip nufotografuosim, kaip atspausdinsim, bet nežinom, kaip mes pinigus priimsim. Aš žiūrėjom pas mano mamą virtuvėje, atsimenu, buvo pokalbis, mes viską papasakom ir sako, o tai kaip jūs priimsit pinigus? Jo, ir aš prisimenu, ai, tai kortelė, easy. Sako, o gerai, tai kaip grinai? Ir aš toks... Oh. Jo, aš toks pastrigau ir kaip legaliai priimt grinuosius, man su to niekad neteko susidūrėti. Apie kasas pradėjom galvot, pradėjom googlintis, jau ten paskambinau dėl kasų nuomas. Bet vėliau atradome, kad yra toks dalykas grinųjų pinigų priėmimo kvitas. Labai paprasta, tiesiog kvitukas, užrašai savo veiklos, viso, tiesiog už ką yra mokama, žmogus pasirašo. Tai su grinaisiais mes išsiaiškinom, o su kortelių skaitytuvu, jis jau matėsi reklamas, išsimokit, ko skaitytuvo jūsų verslui. Tai žinojo, kad tokie dalykai egzistuoja. Išsirinkau ten vieną, berods 15 eurų į mėnesį. Sveiki. Kviečiu nusifotkinti akį. Galite atsiskaityti kortelę arba telefonu. Nėra skirtumo. Priimame Apple Pay. Nors ką tik atėjo čvakas iš Verifone ir mums susitapino visą šitą dalyką. Ko jam reikia, kad jisai veiktų, tai tiesiog va, to interneto mobilaus, ką aš ir turiu.
Nes aš jį buvau nusipirkęs rygams, kad tipo nuotoliniu būdu aš galėčiau mainyt. Žodžiu. Būtuosi man ten 5 saulės, ten 5 centus kamėlė. Realiai savaitė likus iki jau tų mūsų pradžių, man bankas parašo, sveiki tipo sutarčiai su skaitytuvu, reikia nurodyti jūsų veiklos pavadinimą. Kad kai išlenda čekis, skaitytuva būna parašyta, pinigai sumokėti, ten va ta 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 ta. Jo, maksima sumokėta, sako, koks jūsų veiklos pavadinimas, ką rašyti, mes tokie. Čistai. Mes visiškai nepagalvojame apie mūsų brendo, mūsų šito projekto pavadinimą. Jau pačiam gale, pačiam paskutinę. Ir ilgai labai neužtrukom. O aš pamatau, aš čia sėdžiu, va žiūri Kamilė, kokį darom pavadinimą, nes man tas e-mailas čia jo. Kokį darom pavadinimą, tai gal tiesiog tokia fotografija, nes akis fotografuojam, paprasta, aišku. Ir kažkaip mes nebuvom labai patenkinti iš tų pavadinimų. Mes nebuvom tokio, jo, šitas. Jo, nes kažkaip norės kažkokį Apple, ten grubą patą. Žiūlė sikto. Nu toksai kur brandas, burga, visokie tokie. Taip. Maksimum. Bet pagalvom, jau akių fotografija, nu kažkaip paprastai, viskas labai suprantamai. Jeigu kažkas ieškotų Google'į, ką jie rašytų? Akių fotografija, jie nerašytų sobla hošifito. Per minutę realiai nusprendimą, tai aš jau man. Nors atrodo, kad ir ilgas tas pavadinimas, ar kai čia toks rašytų? Jo, jo, kai kas rašys akių fotografija, tai ten ilgoji negali rašyti, kai rašyti verba. Nu, bet žodžiu, nusprendėm reikti su akių fotografija, paskutinį savaitę, iki tavo tvojus įgyvendinimą. Ir jau nusinčiau banką, kad jis ten paruoštų sutartį ir viską patvirtintų, kad skaitytuvas jau galutinai ten veiktų. Sveiki visi, mes važiuojame į panoramą, pagaliau su visais daiktais, hebra, žinokit, mes tiek, kad tik stresavom prieš išvažiuojant, aš ten negalėjau filmuoti, nes printeris kažkaip neveikė ant mako, tada ten tas negerai, fokus aš nebepagaunu kažkodėl su kamera, ir tada ką imti, pamiršom, nueinam drobės, pamiršom, žodžiu, dabar va vežam galvas trankomis, važiuojame į panoramą, bandysime ten iš galo kažkaip privažiuoti, irgi nesina kaip važiuoti. Ir jau rytoj 10 ten reik būt, žodžiu, reikalų ministerija visiškai. Ne, 10 reik pradėti viską. Jo, tai iki 10 reikia susitas. Jau nieko nebenoriu, laukiu sekmanį. Kai mums buvo taip excited, dabar mes nieko nebenoriu, dabar mes norim ilsėtis. Va, man atrodo bus dabar va čia, tarp panoramas ir tarp pastą. Va, du, antra rampa. Antra rampa. Nu va, šlagbaumas į vartą. Ok. Ten domofonas bus, jo. Hebra, atsidarėm vartus, žiūrėkit, šlagbaumą mums pakėlė. Mes viduj panoramai važiuojame toliau. Paskambinu, sakau, sveiki čia mane dėl nuomos, įleiskit mane. Sako, iš kokios įmonės? Pasakiau į mane, sako, gerai, super, važiuokit. Kur dabar važiuot? Nežinau, tai kažkur čia, gal tas žmogus ir bus. Va, nežinau, sauga. Mus žiūri labai labai sas. Tai tiesiog pasiklausiu. Tiesiog, jo, aš paklausiu žmogus, paklausiu žmogus. Kiek jebra, nevegliu filmuot, turėsim neš daiktis, tai nešim daiktis į panoramą. Ir čia čia biškį confidential vieta į video daryti, jo, aš gal nefumas. Nice. Biškį atrodo, kad netgi nesintrodo apačinai. Gerai, jūs gerai, jo. Hebra, žiūrėkit, pravedėm laiduką, kad čia kai eisite, kad bam, neužkirsti kelią. Mes jau beveik viskas susipetinom. Happy dance. Hebra, va, pasidavėm tokį pilį. Ten daiktai papačia, biškį atrodo negražiai, bet mes turėjom staltis įpatimti ir viskas būtų uždengta, bet staltis pamiršo namuose. Kaip visada gyvenimas atinka gyvenimas. Ir jau dabar važiuosime namo. Čia mūsų vieta, prašau, nieks nevokit. Nes va, tas šiokas gali taip pavokti. Ir to prasme, panoramai, džimas tai vis laik veikia, tai kažkas tiek prašymė, kas gali šiaip eiti ir pasiimti. Nu, bet apsauga dirba 24/7. Sveiki, draugai, dabar yra kitas rytas. Viskas atrodo žymiai dabar geriau. Kamilė nunešė 2 kėdes, jau pabiškį nešame dalykus, kraunu laidus, adapterius, pralimtuvus. Tai jau pradėsim viską nešti mašiną ir tada važiuosim į panoramą. Viskas kol kas pavyksta laiku, dabar yra po 8:52. Mūsų planas bus 10, tai galima sakyti startuot, tai mes, man atrodo, tikrai spėsime neskubint ir panašiai. Biškį valgyt norim ir sunku viską sumanagint, daryti tiek daug reikalų ir dar valgyt. Tai po 9:52 mes laiku daug skubarome. Sveiki, sveiki, norėčiau užsisakyti akį. Kiek kainuoja akis? 22 eurus kainuoja. Supratau, galima nalaidėlę? Supratau, bet daiktų šiaip labai žino gerai atrodo. Akių fotografija. Šiaip taip atrodo įėjimas, kai mes įeinam. Apačiai hebra, žiūrėkit klientai pas Kamilę.
Kamilė konsultuoja, klientai žiūri kainas. Kamilė pasakė, kad gali atprintinti mažesnį ir didesnį. Super, susidomėjusi žmonės. Aš tai jau viršu pafilmuoti. Sveiki, draugai, čia Martas, ką tik turėjome, nežinau, 8 klientus pirmus. Gerą, aš nusikiau. Čia mano biznis ir nėra tau čia kontiškis. Čia pinigai ir aplinkui sukas draugai, aš tau pasakau. Kas viskas sėkmingai, dabar klientų nėra. Atėjo netgi mano mama, tai vat bendravėjom su jo, tai fainiai visi gaunasi. Kamilė dabar ten spausdina. Sėdame į grilį, Kamilė kalba į skandyčią. Ir jūs sakė, man reikia pavalgysim, jūs dar perpėjom. Aš dabar pavalgim, labai skaniai. Aš turiu čia per greitį, man atrodo, skubės mes skandyti. Maladės, kur tu skubėjai? Nes tu man jau skubėjau. Nu, žodžiu, varysim to atgal, nes Hebra eina, žiūri, noris labai ateiti, pasakyti, sveiki, gal domina ten kažką, bet, nu, vis tiek, per to, kad reikia sėdėti. Nors jau buvo vieną kartą nušokęs ir priejau, kad žmogaus pasilgai, tai toje būsime panašiai. Sveiki, Hebra, dabar yra pas 17.36, mes iš jūsų realinį fotį, mes esame 12 akių. Klientų buvo labai daug pačioj pradžioj, iki tos pirmos 12, ir dabar, paskutinis 4 valandas, 0 klientų. 0, vis tiek, dabar yra penktadienis, žmonės prie žiūrų, oras yra aфиgenas, pažiūrėkit. Visi koks oras. Giedra, dabar 29 laipsniai, visi maudosi karšta saulė. Visiškai suprantama ta prasme. Tiesiog sėdim kaip tortai ir realiai vis tiek, nors ir sėdim, tiesiog renkti informaciją. Ar yra žmonių, nėra, kurie yra, kodėl geras oras. Pavyzdžiui, rytoj yra dalys. Tai įdomu bus palyginti, kas bus tokiu metu rytojus. Čia viskas, na, tiesiog kalbam, čilinam, vis tiek esam kartu, tai smagu. Tai jau toks nuovargis ir labai jaučiu. Rytoj turėtų būti amazing. Jo, bet ne, aš Hebra, sakyčiau, pirmą dieną tikrai sėkminga. Gražu, jau vežinėlį, pakuosimės daiktus. Dabar yra po 18.30. Aš manau, tikrai nedaug, jie visi čilina yra penktadienis, tai labai normalu. Hebra, padarėm tokį sainą, viską užsikrovėm. Drobės aplinkui, žmonės galės dar pažiūrėti, kas čia vyksta. Tai va, tokie reikaliukai. Važiuosim namo. Grįžom namo. Mus pasitinka karalius. Ogi mėgoji, kodėl tavo akis tokios? Nu, į ką dar reikia, mūsų nebuvo. Oi, gudžiu, gudžiu. Ponės ir ponai, Liepos. Jo, mes ir vėl keliavome į panoramą, šiandien su mažiau stresu pavalgėm. Mes atvarom 12 tram, kai vakar buvo 10, atvarom šiandien 12 tram. Tiesiog norėjom biškį įsimagoti kaip žmonės, pagyvent, pavalgyti, neskubėti. Ir dabar atvažiuojam su gerais vaibais, net realiai visai excited, pažiūrėt, kas šiandien bus. Tai žodžiu, labai labai viskas good. Labą dieną. Taip, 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 jau antrą dieną čia. Ačiū labai. Draugai, antra diena, dabar yra po 14 trampų, kas žino, kad viskas žiūri gerai sekas, 3 žmonės klausia dėl dovanų kuponų, mes dovanų kuponų net neturime, čia mūsų problema, žmonės nori sumokėti, pirkti, mes neturime, wow, tai žodžiu, žiūri viskas gerai, gaunu dabar, fotkinam akis, čia va Hebra paruošta šį akis, atsiemimai, čia va paruošta viena atsiemimai, čia va dvie kitas, žodžiu, dirbam spausdinam čia dabar, laukim klientų, to pačiu pažiūrim, ar ogi viskas kai, maistai yra, pažiūrėk, maistai yra, vizu. Maistelio. Yra, krūva. Gerai, dar nevalgė kačiukas mūsų. Slėpsiu biškį. Sveiki, draugai, dabar yra po 6.20. Jau klientų nėra 3 valandas kokio. Pirmas dienoje pusė buvo daugiausiai klientų 15, visus sutvarkėm. Dabar visiškai nieko nebėra. Kokius 3 valandas ir dabar tas nuovargis atsidėti ir nieko nedaryti biškį knisą. Dabar nieko. Nežinau, mes tikimės, kad dar kažkas atvarys. Dar link 7. Ačiū, jau daug žmonių ateina, jau domės, dabar niekas tai net. Tiesiog tokiu, man atrodo, wrong place, wrong time. Dabar tai tokiu. Ačiū, jau geras šokas, man atrodo. Tai va. Jau galiu išėjom. Ką, kaip prantai, viskas jau 19 jau pakuojamės. Ir padarom tą skaitėlę. Kai baigiam dirbti, reikia eiti ataskaitas ir siūsti ataskaitą. Apačiakai, čia pavadus vietbank ir dabar iššoks visas mūsų dienos padarytas sumas. 325 šiandien padarėme. Taip pat, tokie reikaliukai. Užbaigėm dienelę, Liepos antra. Ček, lauksime jūsų rytoje, būsime vėl čia Liepos trečia. Viltį atvesiu. Ponės ir ponės, trečia diena paskutinė. Važiavome Liepos, jau nėra kaip saugia. Pradėsime satupintis ir darbuotis.
mūsų trečia diena baigta oficialiai. Iš viso turėjom, man atrodo, 40 akių, jeigu intram 8. Per šiandien padariau puslapį akiufotografija.lt. Dabar turėčiau ant viršaus čia kažką uždėti. Kėliau nuotraukas, sufotkinau remelius ir panašiai. Visio, mes jau savo šitą rygą ardysimės ir keliausime namo, o kitą savaitę grįsim į Akropolį. Tai vat, tokie reikalai. Šiaip žiauri, žiauri sėkminga diena, nes dvigubai daugiau užsakymų nei vakar, nei užvakar. Žodžiu, vakar dvi dienas supraito susimavus, yra šiandien. Žodžiu, supratėte, 40 mokyvų. Belekas, žiauri daug patenkintų klientų, visi susitamėjo, visiems labai įdomu, visiems smagu. Gerai, varam namo, reikia pakuoti su tada. Pagavom visą tą palapkę, visą mūsų salą į čia. Sakyčiau, neblogai. Kamilė, prašau, vairuok atsargiai ir važiuojam namo. Liepos trečia, baigiam. Yay! Yay! Džiaugiu, sėkminga diena. Aš visus prakaituotus, matas šlapės. Pasilgo mūsų spėko. Kondiškės. Ponios ir ponai. Pradėsime ruoštis Akropoliui. Dabar yra ketvirtadienio vakaras, po 9:03. Tai mums 10 reikia ten būt, tai vat, tai pradėsime ruoštis. Kamilė, nupirkau kažkų, ko nežinau. Nu, blemba, kaip fainai, Kamilė. Kad vatos pamatė, ne? Nu ką, Hebra, matot, čia yra pas mus labai didelis mes, bet pradėsim dabar pavyzdžiui pakuotis. Ir man viskas pradėjom krausytis. Nėra laiko, Hebra, reiks skubėt, nes 10 valandą reikia būti Akropolį, biškį vėliau simčiui. Bet viską jau kraunam. Mes Akropolyje antroji rampui. Dabar įsikrausime visus daiktus, pro duris viską nešime ir jau krausimės kažkaip įrangą, kad įsidėti į Akropolį. Mes vėl pavargėm. Reikia pradėti krautis. Hebra, viską susikrovėm, vežam į spotą. Taip sunku manevruoti, nes jis toks sunkus, ten tiek stomų visko. Hebra, va, mūsų Akropolio salelė, kur Kamilė sakė pradžių dievai, aš manau, kad labai labai gražu. Ateini iš tolio, pamatai tokią, mes čia apsitvėrim, kad žmonės neįtų. Labai viskas šinais, ir ta raudona tokia komplimentary. Šiaip labai geriau atrodo, ir šiaip jau dar žymiai geriau atrodo. Jo, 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 tikrai gerai atrodo, kaip fainai. Geras, labai pavyko geras išėjus. Ir va, žmonės iš čia eis. Eik, tu žiauriai, tu prasme, tau nėra kur kitur žiūrėt. Tu eisi ir automatiškai tu žiūrėsi, va. Opa, kai iš čia, įdomu. Lauksime jūsų šiandien, to prasme. Opačkai kainytas viskas, Hebra, čia labai viskas gražu. Faina, kad Akropolį muzika yra ir geresnės vaibas dirbti. Žodžiu, mes tikėjomės, kad jūs per kemenus susarkėm. Dabar yra po 23:11, tai biškai užtruko valandą. Bet normalu, nauja vieta, nauja įtlašiai. Tai va, viskas vizualiai atrodys šitaip. Ateik čia parodyti kaip laidą pradėčiau. Prašau, vaikai, kurie busit, neištraukinėkit man pralinktuvo. Bet va, irgi šiaip matai labai gražiai. Jo, labai fainai. Žodžiu, viskas labai super, elektra pajungta, viskas super. Okay. Nu, viskas yra. Šio, galim važiuoti namo. So. Kokios tavo mintis prieš pradėjant Insane dieną? Kind of excited, kind of scared again. Nes nežinau, kai žmonės bus... Jo, visiškai neaišna, jo koks stresas, nei kas. Jasna. Hebra, muzikytė rytinė ir pradedam ruoštis Akropoliui. Ir pagaliau išvažiavome. Pasiėmėm likusius daiktus po vakarinę, pasiėmėm visus kompus, kameras ir panašiai. Mes Akropoliui. Ada rampa. Okay. Kamilė, bijo biškį? Nebijau. Biškį, stresiukas. I think. Nu ką, mes jau viduj, biškį jau anxiety mūsų kyla, kai mes artėjom prie tos vietos, jau žinių daug. Atrodo toks jausmas, ką mes šiaip darom, biškį anxiety yra, bet nuo to nusiremti. Čia dar vokiai, visi kiaupiai. Labai, Janas, mes dirbsim. Gerai, užtenku. Gerai.
Sveiki. Sveiki. Čia mes jau sakymą padarėm. Jo. Ir praėjo tik tais 25 minutės, 4 sakymai. Čia yra geri rezultatai, Hebra. Biški stresiuko čia daugiau, čia eismo daugiau, čia viską daugiau, bet nieko tokio. Prie Photoshop'o padarėm vizitinių dizainerių, žmonės pas tą klausinėje ir let's print this bad boy. Super. Labai sveiki, Hebra, akiufotografija.lt. Fainiai mokėti viską, Photoshop'ą ir printing, ir fotkinti, nes viską dar galim pasidaryti. Dabar varysim valgyti, kadangi jau 3. Kol kas klientų, šiandien 5 buvo realiai. Yes. Liūdno. Nieko. Pažiūrėsim. Stresiuko biški daugiau. Čia vis laik muzika gruoja, man biški galva gal labiau skauda, nėra tokios tylos ramybės. Bet nieko. Šumulinka labiau plika. Nu, bet akropolis. Visiog populiaresnis daugiau žmonių. Tai va. Pertraukėlė hit different. Ir kiekvieną kartą kamo maisto valgom. Biški minus profitą, bet plus psichologijos. Jo, jo. Taip, galėtume su muškinis pasiryti namuose, žinai, bet... Pats tik. Taip, baigiam darbus, viskas kopojame, mes varysime rytoj, padarėme šiandien 21 akį. Tai va, viena sapyvartą. 22. Šitaip užsirakinam Hebra, badėjom, kad nieks neįtų. Čia va visa. Lauksim jūsų rytoj. Pamiršau nusibrausti. Tik įėjom iškart bučiuojas, nais. Labą dieną, mes norėtume vienos picos 42 cm. Laukia belenkai griaudėjo, bet pitske. Oi, fainiai. Tokios darbo dienos valgyt kažką skandalus. Norit nesifotkint? Einam į vietą. Padarysiu tam lens, gerai? 1, 2, 3. Taip atrodo mūsų paskutinės 4 valandos. Dabar yra 3, bet leidai kokias 3-4 valandas įdėjom tik su vienu klientu. Vieną klientą nufotkinam ir viskas. Šiandien bežiuoju kiais kalino. Bežiuoju klientų. Bet iš jūsų 5 dabar kiais nufotkinam. Žmonės klausinė, ar turim vizitinių. Dabar turim, aišku, biškai kreivai per kapizitų nieko. Žmonės klausinė, ar turim mikrofonų. Kai nėra klientų, tiesiog su dizainu. Dabar atrim vizitinių. Ir va čia galėsim šį tvirtę ir čia vartą. Toks labai universalus dizainas bus. Yes, sir. Papa Hebra, 14 kiais nufotkinam kol kas. Dabar yra po... Tai realiai pavaldas varysim. Atsipirko bent už dieną šiandien viską. Pačkai dėkojam Gerdai ir Jokūbai už supportą. Spausiname ir rėminsime. Gang. Yeah, Luka. Kur mes esam? Akis pasidaryti. Yeah. Akis pasidaryti. Yeah. Akioperacija. Važiuo. Kas yra? Nu, akioperacija, man reikėjo. Nu, pas mane žvairas. Labas, vagia. Tas pats per tą patį. Labas, pupi. Kur eina? Kamilė, atsisuk ir pasakyk kažką. Paskutinė diena. Aš labai džiugiu, kad paskutinė diena, bet labai kylių daryti demontavimo darbus. Ai, nereikės moteriškiam, reikės įsivelti čia. Aš padarysiu, palauk.
printinam, kad įbaugint žmonės. Ne, bet realiai, ta prasme, žinok, informuot. Nes gal kažkas galvoja, gal kas, ai, rytoj ateisiu, mūsų rytoj nebus. Tai va, paradom. Tai gerai atrodo, ne? Aha. Šiki draugai, sekasi neblogai, dabar yra po dviejų. Turėjom jau 10 mokyvus, tai tuot, ką tik atėjo šeima su 7 akim, tai nufotkinam, ir Kamilė dabar kalba su potencialiais klientais. Žodžiu, diena klostosi labai gerai, kaip ir paskutinė. Užsidėjom tą sainą, kad paskutinė diena, tai gal dar labiau paskatina žmonės apsipirkti, bet žodžiu, kol kas žiauri viskas good. Sveiki draugai, dabar yra po 17.41, kol kas turėjome 23 ar 22 klientus, žiauri gera diena, žiauri daug klientų, mes esam labai patenkinti ir tikrai, kad paskutinį dieną labai nice. Aš loginu Kamilę. Taigi, ką mes darome? Pakuojame. Viskas jie pratakuojamės, our last day is over. Bye Akropolis. Tingiu timelapse, tai jie jau 50 timelapse padarėm. Hebra, pažiūrėkit, visą salą čia aš supakavom ir viską labai gražiai palikom. Važiuojam iš čia lauk, prašau, kad nieks nenumestų. Hebra, barely fitting, bet pelia kas. Ponios ir ponai, Akropolis officially over. Pagaliau. Davai, nemirštam. Viskas, važiuojame namo, rytoj gražinsime stalus, paryt gražinsime molbertus, dabar gausim per galvą, ar ne? Šiandien buvo gera diena, turėjom antro 24, ne 23 akis. Tai tokie reikaliukai. Marta Stankiavičius ir Kamilė Jurgaitytė ir akių fotografija out. Sugadinai. Ir akių fotografija out. Akropolis! Bye-bye! Sveiki, naujanai! Ok, tai buvom panoramai, buvom Akropolį. Kas dabar? Kur toliau mes einam su šiuo projektu, su šia idėja? Iš tikrųjų, mums ilgai neužtruko galvoti, nes daug žmonių, kai buvo pas mus tada, sakė, ar jūs turit kažkokią fizinę studiją, nes matome, kad iš jo Akropolį keltą dienų busit, bet kur jūsų studija? Mes sakyt, šeistai. Studija. Ponios ir ponai, važiuojame apžiūrėti patalpų, apžiūrėti savo patalpas potencialias. Reikės jums pasidirėti, žodžiu, apžiūrėsim, kas būtų. Dabar špisėje pagavom išplanavimus, visais pasiūlymus. Kol kas mane labiausiai šitas vėlioja, bet man nepatinka, kad nežiūrėjau, aš norėčiau. Šitas tikrai tubai. Mūsų ofisas, mes įsikūrinėjame dabar į ofisą. Nu va, Hebra, nu kas turėtų, nokiai čia viskas, bet pamatysit, mes padysim, kad čia būtų labai gražu. Nu ką, pirmą kartą gyvenime kalu vinį į sieną, kad pakabint drobės. Opa. Nu ką, bandom? Akių fotografija. Ta-dam. Jeigu čia, nežinau, einu pažiūrėti iš tolį, nes galfiuką nepainu. Gerai! Būtent šiame akių fotografijos etape įvyko žiauriai staigus ir netikėtas posūkis. Mes net svarstėm uždaryti akių fotografiją. Mes atidarėm savo šitą studiją, pasileidau reklamas Facebook'e, kad ateitų, kad žmonės domėtųsi ir jau pagaliau atvyktų į tą studiją, kaip ir visi prašė. Bet aš jums nejuokauju, praėjo 2-3 savaitės, išleidau ant reklamų virš 500 eurų, nei vienas žmogus neužsiregistravo. Niekas neteina, jokio susidomėjimo nėra. Ir būtent tuo laikotarpiu, kai mes įkūrinėjom šitą studiją, išleidom tikrai nemažai tų pinigų ant tų nuomų visų, mes vienu metu atidarėjom kitą projektą, kurį daugumą jūs tikriausiai žinot. Sifi, viskas buvo labai panašių laikotarpiu, kai mes įkūrinėjom akių fotografiją, vienu metu mes darėm sifi. Atėjo produktai, reikėjo filmuoti video, reikėjo ten investuoti pinigų, užsakyti prekes iš anksto dideliais kiekiais, nežinau ar net ten pirks, ten daryti marketingą, ten daryti vlogus ir vienu metu daryti šitą akių fotografiją. Sumokėjom visus nuomas ten stalams, ten molbertam ir tada po tų 2-3 savaičių leidžiant ant reklamų, kurias visiškai neina, žmonės nenori eiti tą studiją, aš piniginį atžvilgiu buvau ant nulio. Aš nesu buvęs tokioje situacijoje ir Kamilė tai labai jaudinosi, sakė man, tai kas čia bus, kodėl mes tokioje situacijoje, kaip mes dabar išlipsim iš to, kaip mes uždirbsime, nes mes turime įsipareigojimus, kuriuos mes turime patenkinti. Ta pačia buto nuoma turime mokėti. Dabar už studiją turime mokėti. Reikia pinigų toliau investuoti ir šiaip išgyventi. Tai aš pinigų nebeturėjau, bet Kamilė savo banko sąskaitai buvo susikaupusi gal per 3 ar 4 gimtadienius apie 1000 eurų. Tai mes jos visus pinigus išleidom
medzai visiškai nėjo. O mūsų Sifi projektas kaip tik ėjo. Pardavimai, žmonės pirko, žmonėms patiko. Mes matome, kad šį projektą galime vystyti. O su akių fotografija visiškai priešingai. Einame į minusą, o viso mėnesio žmonės nepirka, niekam nebeįdomu. Mes iš tikrųjų svarstėm, blemba, gal uždarom šitą projektą. Tipo, mes jo tam prekybos centre kažkiek ten to pinigo uždirbame. Bet žmonėms neįdomu. Mes net įsivertinam į tą studiją. Kažkurią dieną buvo atėjęs klientas į tą studiją, jis ateina taip nejaugu. Šitą įeinu. Kalba aidas yra. Ir mes supratom, kad mūsų ta studija, nu, žiauriai liūdnoka. Mes tiesiog ją padarėm iš tai, ką mes turėjom. Turėjom ten kažkokį kampinį stalą, turėjom tos rimelius. Uždėjom viską, holy today. Mes nusprendėm, jeigu mes toliau bandysime, mes turim tai daryti gerai. Mes turim daryti profesionaliai, mes turim daryti jaukiai, turim įdėti meilės. Aš asmeniškai taip tikėjau šią idėją ir norėjau atiduoti save 100%. Ir jeigu būtų nepavykę, aš bent jau ramės sąžinę būčiau galėjęs pasakyti, kad aš įdėjau save 100%. Nežinau, Dievas mane leido, matyt nelemta. Aš įdėjau 100% ir aš toliau ramės sąžinę savo galiu gyventi. Tai žodžiu, dabar rezumė, nusprendėm transformuoti studiją visiškai kitaip. Spintos, kraustam. Šitas stalas keliaus ten, kol kas atnešim šitą. Renovuojam, karočią. Žaidžiam Simsus. Ten, šį fainas pasas. Tik tos fizinis biškai užmiso nešiot. Ką padarysiu? Pažiūrėkit, iki valdus įsikūrėm. Nu visai vaibas, čia taip kauzi. Aišku, čia nėra dar knygų, čia nėra apšvietimo. Čia viską mes padarysime. Bet man patinka, ką mes turim. Man dabar jau tikrai patinka. Labai labai fainai. Nu ir dabar va, tikslingai galima pirkti, nes kai čia nieko nebuvo, tai tikrai liūdnokai atrodė. Dabar mes taip tuščiai ir nėra sielos. Dabar kauzi. Yes. Ponys ir ponai, depo, esim gėlės pirkti augalo, reikia augalų, gyvų, nes įkėjo ten, nebuvo labai daug pasirinkimų, kai mes tada buvom, mes gal išpirkau visus, tai va. Šiaip apsiginklavom, su grąžtais, viskuo, pamatysim, mes dabar čia tokį remontą padarysim, kad tik tiek. Kamiliau, kur mes einam? Sodo skyrius. Po čia kažką. Wow, gražus jie pradžiai, tik tai skanuoti, jam žiūrėjau. Na, bet gražus augalo, ir jis turėtum starnatų kokius metus, du. Ačiū visam. Aš dėgu sąskaitą faktūrą. Turime, važiuojam toliau. Šitą padėsime ten biškį labiau, bet nice. Pažiūrėkit, pagal viziją gerai. Čia trūksta iš kažko, čia trūksta biškį drobių, bet čia viskas bus, čia jau viskas jau gerai dėliojasi. Labai nais pinta. Tiesiog jau čia jau įkėjo kiekvieną dieną, čia net reikia filmuoti. Jo, man jau blogo vaikėjo, aš atrodo, kad dirbu. Man tai fai. Jo, mes tu nori, bet gyvėjom. Perkom. Šiopinamės ir... Hello. Va. Senelyzu. Gerai. Ką čia? Imam. Kėdė, jasna. Atėjome, tęsime savo procesą, žiūrėk, tai kogalai jau gerai atrodo. Nusipirkom tokį Apple plaistytuvą. Biškai, štai daug reikia. Taip, aš gardening man. Tai čia, pažiūrėk. Gerai, ne? Ne, ne. Palauk, tu čia prisidėjęs, sako gal, čia žiauriai gerai. Va šitą pasiemą. Uuuu, padoriukus. Tai koks toks kiuk, ne? Mhm. Paimu. Šitą. Jo. Triskas. Mes atėjom sofas. Uždėsiu nuotrauką jums ant viršaus. Ir jos parašyta, kad nėra, išpirko. Ir pažiūrėjom visas kitas sofas. Nu ir blemba, nelabai jums. Pasitraukėm numeriuką, kur parašyta, kad nėra. Ir ten parašyta eilė, kur jinai būdavo. Atėjom eilė ir labą dieną, ten jinai yra. Literaliai dvi sofas. Fucking let's go. Ar jis pasiruošė pamatyti žvaldas? Na gerai, jūs jau matot. Atrodo insane. Holy shit, aš jums sakiau. Oh my god, aš Kamilį sakiau, kad žvaldas viską dar labiau kauzį padarys. Nu insane, žiauri gerai atrodo. Aišku, tų švieselių reikės daugiau, nes vien su švieseliu, matot, mes neapsišviečiam. Štai dar įsijungia. Bet jo, labai gražiai atrodo. Ponius ir ponai, užsakėme naujas 4 drobės. Šitas matote yra ištepliotas, nes tada, kai mes dirbam Akropolį ir Panoramą, mes jas labai daug transportavom ir nesaugiai transportavom. Tai dabar... Viso gero scenografijos. O! Geras, man. Nu ką, ir paskutinis dalykas, turime... Kas čia yra, Kamilė?
čia yra mūsų ant durų logo. Jo, ant durų logo, realiai ant durų logo, nes dabar tiesiog yra tuščios vūdien durys. Uuu, kaip nesėjimai. Mes turime savo džemperiukščius. Gerai atrodo? Nu, gerai atrodo. Good. Wow, čia net neatrodo, kad čia lipdukas. Taip. Žinau, čia kaip nupiešta atrodo. Gerai, gerai. Jo, dude. Kaip tik, labai gerai, žinok. Sveiki, žiūrėkit pas mane. Ai, čia kas čia, čia mano akis. Ai, čia parodžiu. Alak, atsuk į mane, matysiu, prašau mane. Aš žiūriu šitą. Ne, gerai. Gerai. Taip, jo. Bet kaip pirmam džemperiui, tai žinok, labai pasisekęs. Jo. Aš noriu dabar užsidėti savo. Kaip mano įstrovas? Wow. Gerai. Gerai. Geras. Fainai. Apruvam? Čia grįžimis iš šiandien. Nu, tai yra garsus procesas, čia yra statyva. O, hera, turim skylę. Gebra, žiūrėkit, turime dovanų kupono komplektą. Šitas, kuris dėsim ant voko, vokai. Ir čia patys kuponai, kurie užsividai. 200 eurų, 23 eurų. Išmano, tak, šitas. Ir tie? Toks tai šiaudų. Soft touch, jo, specialus toks. O, prie to kokybė žiūri gerai. Einu, savo pamatį man atrodo geriausiai. Nu, man tai nematysi gerai, atrodo. Einu, savo jau kietai. Nu, kiebra ir vokai. Wow. Kokybiška? Ar tu specialiai tokią medžiagą paimu? Nice. Tik, what the question is, ar fit? Yeah, boy. Perfect fit. Tiesa. Ir nice. Eina, sam, hebra. Ir čia dar bus bentukas, čia nekomplyt. Ir va, žmonėm. Ir va, bet tu kaip dovana, visiškai supakuotai, nes jie neįsidatys žmogus. Eina, savo dovanų kuponas, kas čia planeta? Bet čia taip premium. Labai. Ir taip su visko pataikėm. Čia yra tokios kokybės, kur daro visi gera dovana, dar jie net pigiau daro, žinai, nes jie man kiekybės belink kiek reikia. O čia žiauri kokybiškai, dar žmonės ir norės pirkti dovanų kuponą iš mus. Tai kažkaip reikia iš dabar išreklaminti, žinai. Išsinuomavom tokį LED stendą čia netoli Ozo. Sveiki, mes valgome. Ir ką tik vyko kardinalus momentas akių fotografijos vystymasi jo marketing. Aš sugrūvau tą video su Kamile. Kamile sako, tu kameras neimsi, aš sakau, ne, būdys išteks telefoną. Nes aš žinau, kad tokiam konitui yra puikiai užtenkimas telefonas. Tiesiog toks lifestyle'as, padarėm. Įsikėliau Facebook reklamas, nu okei, sukasi, ten užsakymų ar padaugėjo, nelabai, tiesiog sukasi. Praėjo dvi dienos, gerai, nes jau TikTok, visgi gal nereikia, nes ten gal cringe bičiai ar kažką. Aš nežinau, kad aš taip buvau, aš durnas, įsikėliau TikToką. Prieš einant miegot, tu man reikia Martai einam miegot, aš kaip palaugau, aš buvau. Taip, pažiūrėjau iš ryto, duštukas peržiūrėjau buvo, kas jau yra labai gerai. Ir aš nusprendžiau pažiūrėti prieš 15 minučių. 80 tūkstančių peržiūrų. 700 sėjų. Pažiūrėjau e-mailą, 6 rezervacijos nusifotografuot savo akį. Here we go. Jau 5 dienom prieidus, neturim 6 klientų. Vien iš tokio TikTok. Čia yra kardinalus momentas, ta prasme, tokiu būdu mūsų žiauri daug žmonių sužino. Wow.
O dabar metas atsitraukti nuo visko, ką veikiate ir pasižiūrėti savo ir savo artimiesiems į akis. Idėja fotografuoti akies rainelę Marta su drauge parsivežė iš meno mugės Vokietijoje. Iš pirmo žvilgsnio paveikslai panašus į kraterius žvaigždynus. Tačiau tai žmogaus akies rainelė, užfiksuota fotoaparatu ir šiek tiek pakoreguota kompiuteriu. Iš pradžių, kadangi aš technikai esu dirbęs ganėtinai daug, galvau, kad akinį fotografuoju, čia easy, čia labai lengva, vienas tas makroobjektyvas, kaip ten baružėlis iš arti fotkinai panašiai. Tai įsigėjau aš tą makroobjektyvą. Pasistačiau savo draugę vonioje, padėjau ant smakriuką ant kriauklės. Nu ir bandau fotkinti, žiūriu, kad man dreba, žiūriu, kad tamsu, žiūriu, kad reikia kažkokio apšvietimo, reikia kažkokios stabilizacijos, kur ten padėtas smakriuką. Tai buvo tikrai kokius 2-3 mėnesių laiko tarpas, kur mes turėjome išsiaiškinti, kaip tai nufotografuoti. Tai pagrindinis dalykas - stabilizacija, šviesa ir kai jau tokia sistema pasidarai, kur nejuda, kur greitai apsišviečia ir tada gali nufotkinti, tada nusifotkinti. Iš technikos pusės nėra žiauriai sudėtinga, bet reikia išsiaiškinti, kaip tai pagaminti, nes tokio aparato, kad akies fotografijos kamera nėra. Turi viską nuo nulio pasidaryti. Kol kas Martas fotoaparatu yra sukūręs apie 300 akių rainelių nuotraukų. Dažniausiai, kaip pats sako, tenka fotografuoti mėlynas akis, rečiau rudas. Rečiausiai tenka žiūrėti į žalias akis, kurias anot statistikos turi vos 2% mūsų planetos gyventojų. Man žaviausia apie tas akis yra jų unikalumas, nes iš toli pažiūrėjus, pavyzdžiui, mėlynakius, tai daug atrodo mėlynakių, visi atrodo panašiai, bet pažiūri iš arčiau su ta kamera, žiauri skirtingi atspalviai, žiauri skirtingi raštai ir va tas va, ta unikalumas, kaip kiekviena akis turi savo tų charakterių, plėmų ir panašiai, man labiausiai žavi. Gražiausiai akis, man sakyčiau, rudos, nes jos dažniausiai turi daugiausiai tų plyšių vadinamų, kanijonų, tai va, man labiausiai patinka tą drastiškumą matyti. Jeigu taip jau pasidomėtume skaičiais, tai iš tikrųjų 80% maždaug žmonių yra ruda akį. Kas čia per moteris? Okei, grįžkime truputį atgal. Pačią pirmą dieną, kai mes atsistojom panoramai su akių fotografija, aš jums nejuokauju, kokias 2-3 kažkodėl bobutės prieidavo prie mūsų va šitaip. Sveiki, jūs man čia iš akies pasakysit, kas man su sveikata blogai, man jūs padėsite, ne? Mes tokie sveiki, palaukit, ką mes tiesiog fotografuojam akis, kaip suprast sveikatą, kaip suprast mes, ką? Nu okei, atėjo ta babutė, išėjom, mes toliau dirbom tokie nesupratę, nugojom, nu okei. Vėl kitą dieną, ateina dar kažkoks senis. Sveiki, diagnostiką čia padarysite iš akių, jūs čia daro diagnostiką nemokamam. Ką, kokia diagnostika, apie ką jūs kalbat? Gerai. Baigęs tas mūsų laikas panoramai, nusprendžiu pasidomėti, apie ką jie čia kalba, kokią mediciną iš akių. Ir iš tikrųjų, padarysim research Google'į, įsiaiškinau, kad iš akių labai labai daug galima sužinoti apie sveikatą. Yra diagnozavimo būdai, pagal kurias galima sužinoti apie savo sveikatą. Ir šitas būdas vadinasi irido diagnostika. Jie galima sakyti, skaito rainelės raštus, kiekvienas plyšiai, kiekvienas taškiukas, kiekvienas rainelės raštus pasikeitimas kažką sako apie to sveikatą. Ir aš taip pradėjau domėtis apie tą irido diagnostiką, geras, kaip įdomu. Sužinojau, kad tas mūsų nuotraukos, kurios darosi ir ta kokybė, yra puikiai tinkama šitiem irido diagnostikam. Ir aš pagalvojau, o jeigu mes teiktume tokį paslaugą, kad žmogus galėtų gauti savo akies nuotrauką kaip meną ir lygiai taip pat gauti daug labai naudingos informacijos apie savo sveikatą. Juk sveikata yra labai labai svarbu. Pradėjau ieškoti žmonių, kurie galimai galėtų daryti tas irido diagnostikas, tai yra kažkokie oftalmologai. Ir, nu, nelabai galėjau rasti, jų gal vieni tai buvo. O jeigu aš pati išmokčiau, įsivaizduokit, pažiūrėčiau akį, galėčiau pasakyti, ai, pas jūs čia tas plyšys yra dėl tos vietos, nes tikriausiai pas jūs kažkas ten su tulžim yra išsiskylę skysčiai, jūs dar to nejaučiat, bet po 2 mėnesių jausite, todėl pas jūs dabar rainelė pasikeitęs tas dalykas, nes galima jau iš anksto pastebėti, žiūrint rainelę, ir čia iš tikrųjų įmanoma tokius dalykus pastebėti. Aš galvoju, kad aš išmoksiu irido diagnostiką ir būsiu toksai super duper ir galėsiu visiems čia skaityti jūs sveikatą iš jų rainelį. Pradėjau domėtis, supratau, kad nu, negi aš dabar čia iškalsiu kažkokį medicininį dalyką, be jokio pagrindo, be jokios medicinos istorijos. Nu, ne. Taip, man patinka mokytis, aš jau užsivedu tikrai daug ką galiu išmokti. Nu, bet medicina ir diagnostika... Supratau, kad taip nebus. Reikėtų surasti žmogų, kuris tą gali daryti. Ir vėl, deep dive'inau į tą Google search'ą, į Facebook'ą, visokias bobutės, visokias gydytojas, netgi rašiau ten į sveikatos kažkokias poliklinikas, ar galima susisiekti su jūsų oftalmologija, noriu paklausti, ar užsiemat ir irido diagnostiką, lalala, kiek tai kainuotų, ar jūs domintų toksai bendradarbiavimas. Ir šiaip ne taip, žinokit, radau Facebook'e tokią moterį, Ramutė Vaičiūtienė. Nusprendžiau jai parašyti. Labas vakaras, norėjau pasiteirauti, ar teikite akies analizę pagal kokybišką nuotrauką nuotoliniu būdu. Ir mano nuostabai žlugo visi mano lūkesčiai, nes jinai su... Labą dieną, galima pabandyti. Tokia kokybė nebloga. Jinai sutiko, jai buvo įdomu. Mes iš tikrųjų galėtume tokį dalyką realizuoti. Tai super. Ramutė sutiko, bet nusprendžiau pasidomėti, o kas čia per Ramutė, kas jin tokia yra, kas čia per gydytoja, kaip čia dabar. Tai žodžiu, pradėjau apie ją biškį googlintis, radau begalę straipsnių apie ją, kas čia per žmogus. Radu, kad jinai buvo karo medikė ir 24 metus paleido kariuomenę. Jinai yra ištyrus daugiau nei 3000 akių. Patirties tiriant akis turi virš 25 metų, mano kas, iš kur tiek? Pati yra psichologė, taip pat biomedicinos mokslo daktarė. Ką
ką tai reiškia, aš nežinau, bet skamba rimtai. Ji yra generolo Jono Žemaičio, Lietuvos karo akademijos dėstytoja, dirba Vilniaus ligoninėje kaip gydytoja oftalmologė, aktyviai sportuoja, dainuoja ansamblyje, būdama 4 metų, ji paliko savo šeimą, įvarė į pavojingą misiją Irake, ten gydė vaikus visokį mediciną, dirbo Ispanijos karo laivo ligoninėje, ten straipsnėje pasakoja, kaip vos ten nemirė, yra NATO mokslo ir technologijų organizacijos žmogiškųjų faktorių medicinos sekcijos narė. Kas čia vyks? Ir dar pilna įrašų YouTube'e, kaip jin pasakoja, kaip... Tarkim, vyras pavėlavo pareidį, atšalo maistas. Nu ir žmona rėkė. Nu turi vėl pareidėjai, vėlai nepaskambinai, ne maistas atšalo ir vėlių neatnešiai, pamiršai, kad čia su šiandien šventė. Vyras stovi ir nesupranta, ką daryti. Galima rėkti atgal. Tai nėra teisinga. Taktika. Aš buvau šokta, aš nesu matęs tokio žmogaus, kuris taip dirbtų, tiek daug būtų pasiekęs, tokį istoriją turėtų, tiek gyvenimą atidarytų. Wow! Tai... Vienareikšmiškai mes buvome excited pradėti dirbti su ja. Prieš pradedant tą bendradarbiavimą mes norėjom su ja gyvai susitikti. Ar čia tikrai galima iš tos akies čia pasakyti, ar čia biški toks skemas, ar čia aferizmas? Tai susitikom su Ramute čia, gyvai, studijoje. Ir žinokit, pirmas dalykas, ką jin pradėjo daryti, kai atėjo studiją. O dieve, šitam žmogui tuberkuliozė, čia tikriausiai kažkoks skysčių čia skirimas. Turit iš to kliento kontaktas, o dieve, ir šitam su plaučiais. Geras, čia kažkaip su smegenų veiklai, čia kaklas suspausta, šiam žmogui reikėtų biški irgi pasigydyti. Geras, čia streso žiedai eina iš karto, o dieve, ir tam reikėtų pagalbos. In eina, žiūri visas akis ir tiesiog jos daktaras balsas nukuždo. Bliamo, tam blogai, padėkit tam, parašykit anam. Ir tai buvo keista, nes dažniausiai žmonės užeina ir galvoja, o wow, kaip gražu čia pas jūs, kaip čia išplyšė, kaip čia faina, aš irgi noriu, kad pas mane tai būtų. O Ramutė buvo, o dieve, nes realiai kuo akis yra pilnesnė visokiais lyšiais, plėmukais, tuo akis yra ne kad nesveikesnė, bet realiai į tą pusę. Tuo daugiau galima sakyti yra problemų, tuo daugiau galima pamatyti. Mes pasikalbėjom su Rumutė, visą valandą prastojom, jinai taip tariškia, taip greitai. Šiandien norėčiau papasakoti trupučiuką apie mūsų stebuklingą tokį organą akies rainelę. Gal jūs nežinote, akies rainelėje atsispindi mūsų visi organai. Yra toks mokslas ir ideologija, kuris nagrinėja būtent rainelės ženklus. Pagal juos mes galime tada koreguoti savo gyvenimo šiek tiek būdą, galbūt žinodami, koks organas ar kokia sistema mūsų veikia silpniau, o kuri stipriau. Tai vat jeigu jums įdomu, šiek tiek reiškia kairė akytė mūsų atspindi daugiau tuos organus, kurie mūsų yra paveldėti iš mamos, o dešinė akytė atspindi daugiau susirgimus, ligas, kurias paveldėjome iš tėčio pusės. Viršui mes turime mūsų galvos smegenų projekciją. Vat tarkim, čia mes matome, kad kažkas yra blogai su galvos smegenų mityba. Galbūt užspaustas kažkur tai kaklas, šiek tiek reikia žmogui mankštos. Čia yra gerklės projekcija. Ties trečia valanda mes turime širdelės projekciją. Jeigu pažiūrėjus į šitą rainelę, pasakytume, kad nusileidžianti žarna yra pilna toksinų. Reiškia, žmogus valgo per mažai ląstelienos. Galbūt labai mėgsta perdirbtą maistą, picas, kebabus ar maistą, kur daug miltų, saldumynus, kavą ir dėl to toksinai kaupiasi. Norint būti sveikam, reikėtų trupučiuką vartoti daugiau daržovių. Ir iš tikrųjų tokia protinga moteris, kad dieve tu mano. Pačioj pradžioj, kai tik pradėjau dirbti, išgirdau apie iridologiją, kad yra toksai mokslas apie rainelės tos požymius. Ir pradėjau domėtis, gilintis. Ir va, 37 metai tą darau, jie negali sustoti. Tai vertinam, reiškia, šiek tiek tos ežeriukus, vertinam, kaip yra kokios yra tos linijos, vertinam spalvą, pigmentinius visokius tokius bruožus. Iš pat pradžių būdavo žiūri į schemą, žiūri į akį, nelabai dar aišku. 3 metų reikėjo tam, kad aš įsigilinčiau iki galo ir suprasčiau tą visą stebuklą, kad akyje atsispindi taip, kaip vaikas pas mamą guli, viršui galva, apačioj ten kojos, nes pirmi tyrinėjimai prasidėjo, pelėta sulūžo koja, pelėta reiškia, ir tada ženklas atsirado rainelėje ties 6 valandą. Ir mes taip sutarėm su Ramute, kad jinai padarys man ir Kamilei akių diagnostikas, kad pasižiūrėti, ką jinai iš tų akių pas mus pamatys, nes mes jai nieko apie savo sveikatą nesakėme. Ir jeigu jin padarys tą diagnostiką, iš tikrųjų prirašys dalykų, kurie yra tiesa, tai vadinasi, tai yra legit, tai veikia tokia medicina. Ir žodžiu, praeina savaitė, Ramutė atsiunčia mūsų tyrimus. Visa labo prirašyta. Atrodo, iš mano akies. Ką jin čia pamatė? Tai tiesiog siūlai kažkokie, jokių taškų, nei nieko čia juoda pas mane daug. Aš nerodysiu jums visos diagnostikos, nes vis tiek čia yra mano sveikata, bet žinokit, tiek dalykų pataikė, kad pavyzdžiui, man reikėtų dažniau valgyti, nes mano mitybos režimas yra ganėtinai retas. Todėl mano tas žiedukas, kuris eina aplink akį štai čia, jisai yra atitolęs nuo vyzdžio. Jeigu jis būtų arčiau, būtų viskas gerai. Pagal tą atitolimą galėjo matyti, aš retai valgau. Kas yra visiškai tiesa, aš retai valgau, nes aš sėdžiu prie to kompo, montuoju tos video. Aš nei YouTube, nei Facebook, niekur aš tikrai nesurašęs, kad aš retai valgau. Jinai jau tiesiog pamatė šitos akies. Tyrime taip pat Ramutė paminėjo, kad man šalinti stresą reikėtų kitaip. Tai yra išpiešti, išgroti. Tada reikėtų drėkinti patalpas laiku, nes gyvenant senam bute buvo iš tikrųjų labai sausa. Tuomet reikėtų skirti tinkamą dėmesį kaklui, sprando raumenims. Man reikėtų sportuoti baseine. Dėl mano odos man labai patiktų sauna, skatina prakaitavimą. Ir tuomet įdomiausias dalykas, ką Ramutė paminėjo, tai jinai po visko parašė, kad mano sielos kalba
prašo leisti skleisti talentą. Ir man toks buvo, nu iš kur jinai žino, kad man patinka daryti ten eiti, driftinti, kripto su dronu, pabam, duokit man skleisti talentui, duokit man daryti. Ir aš taip gyvenime viską ir darau, kaip jinai iš tos akies pamatė, kad aš ir noriu skleisti savo tą talentą per visą pasaulį ir daryti kuo daugiau visko. Man buvo tiesiog neįtikėtina. Ir mes po tų tyrimų buvom šiuk, ant kiek intaikliai viską pataikė. Ir tik iš akių nuotraukų, mes jai nieko nesakė. Tai mes tada žinojom, kad shit, this is legit. Čia kažkokia magija, čia raganų mokslas, nežinau, bet... Prie savo akies nuotraukas gavo tokius sveikatos tyrimai ir tiesiog wow. Viskas gerai. Pasakymas viskas gerai, jau mūsų nuotaika šiek tiek pakelta. Funkcija kaip fotoaparatė. Jis paleidžia, reguliuoja šviesos kiekį, kuris patenka į tinklainę. Jis atspindi skrandžio žarnyno zoną. Ir mes čia galime matyti labai daug tų iškilimų. Šitie iškilimai moksliškai vadinami divertikulai. Ir tiek divertikulai, jeigu yra ties kurią zoną, mes žinom, kad čia yra kylančioji žarna, čia yra ties kepenų langų, čia yra skersinė žarna. Ramutės iškeliavimas buvo žiauri netikėtas dalykas. Prisimenu, tik sėdžiu prie kompo, scrollinu Facebooką ir matau, jos Facebook pasikroje yra paskelbta iš sunų, kad Ramutė žėjo. Ir buvo toksai, ką Ramutė? Kas jau kas, tai tu tokia super gydyta, tokia supermenas, toks žmogus. Kaip, ką, kas įvyko, atrodo. Taip sunku buvo patikėti, negaliu žinau, kad randikulis nukrito. Savo gyvenimą dar nesu turėjęs tokios kažkokios labai artimųjų mirties, o su Ramute iš tikrųjų buvo labai glaudus ryšys ir toks kažkaip supratimas. Tiesiog, nežinau, jaučiau žmogų ir buvo gera su juo būti, buvo gera kalbėti. Nors jis atrodo nedaug ją pažinojo, bet taip nesijautė. Niekada nepagalvočiau, kad taip baigsis mūsų ryšys su Ramute, bet... Įstamiausia, kad iki šios dienos mes kalbame apie Ramutę, juokavome apie dalykus, kurių mums Ramutė sakė. Kai pasiemat maistą įsinešimą iš namų, nedėkite plastikinius indelius, vis tiek ten tas šilumą, tą chemiją kažkiek ištraukia, naudokite stiklinius indus. Ir net šią dieną pasiemam tą stiklinį indą, sako, Ramutė pasakė pasiems. Iki šiol kalbame apie ją, jinai tokia džiulė žymė mums paliko. Labai norėjau ir aš, iš tikrųjų, pakalbėti apie Ramutę ir pasakoti jums šitą istoriją apie ją, nes būtent jos istorija su mumis gali dar daugiau žmonių įkvėpti, skatinti pasirūpinti savo sveikatą, būti sveikam, nes Ramutė visą laiką tik to ir linkėdavo. Tai buvo žmogus, kuris mane žiauriai įkvėpė iki šios dienos ir įkvėps mane savo gyvenimui. Aš esu labai dėkingas už šią pažintį. Ir dabar nebijoju, kad jeigu Ramutė būtų čia, jinai norėtų, kad mes toliau tęstume, toliau darytume, toliau džiaugtumėmės, toliau rūpinti savimi, rūpintis kitais. Ačiū Ramutė, kad sutikai mus. Aš šiaip tais niekaip jums neparodžiau, kaip iš tikrųjų atrodo vizitas pas mus, ką mes ten darom toj studijai, kaip mes tas rainelės nufotografuojam. Tai hebra, dabar jums toks trumpas, labai labai sugreitintas tutorialas, kaip mes iš tikrųjų priimame klientus ir ką mes ten darom studijoj. Sveiki. Labą dieną. Ar fotografuojame vienus rainelę ar dvi nuotraukų? Vienas savo rainelę. Kai nusifotografuojate, jūs gaunate nuotraukų viename fone. Labai dažnai žmonės renka kažkokį efektą. Sprogimas. O kaip čia gražu pas jūs? Tai yra visos drobės. Nu tai darom sprogimą ir ant tos drobės. Kviečiu atsisėti ant kėdės. Ką man čia reikės daryti? Vienas, du, trys. O, čia mano akis? Teisingai, visiškai, va žiūrėkite. Ką jūs čia darot? Čia mano akis, tie taškiukai, čia mano... Teisingai, va čia turite raudų pigmentų. Nu, eikit savo, kaip gražu. Kaip dailiai atrodo. Į elektroninį paštą akis gausite 2-3 dienų bėgį. Ačiū jums labai. Visa. Labą dieną, prašau. Tuomet dėl sėkmingų reklamų pradėjo pas mus eiti žymiai daugiau klientų. Iš tikrųjų, srautas labai padidėjo, buvo labai labai faina. Ir nufotinom labai daug akių. Ir apie mus parašė žurnalas Ji. Idėja fotografuoti akies rainelę, matys jau daugiau pasiūrėžių. Tuomet nusprendėme nusipirkti vietą tokiam žurnale ir tai realiai visiškai nepasiteisino. Tuomet turėjau dar vieną verslo interviu, kuriame papasakau apie mūsų projektą. Ponės ir ponai, spėkite, kiek žmonių sakė, kad mūsų šitą idėją yra šūdina. Kad šitas verslas nepais. Pabandykit pats spėti. 6.
6 ufonautai, kaip mes mėgstame sakyti, ponios ir ponai, kurie atėjo ir sako, o čia nesąmonė, jūsų verslas žlugs. Žiūrėkit, aš jums parodysiu labai gerą pavyzdį, kur mes turėjom tokį gyvą klientą, kuris skaičiu pats blogiausias. Tai situacija tokia. Aš buvau vienas, štai čia stovėjau ir mano mylimiausias klientas užeina. Sveikas. Gerai, berniukas, labas, kas čia yra, pasakok man, ką čia darai? Akis vatkinė, ne? Supratau. Žiūrėk, bet žiūrėk, man atrodo, žlugs šitas jūsų verslas, ką tu čia sugalvojai. Nesifotkinti žmonės, kam to reikia, dabar kas čia yra per nesąmonė? Jo, kažką žinau. Kiek uždirbat, normaliai uždirbat? Kuponą padovanojant, tai jau nusifotkinu, tai bent. Gerai, davai fotkin, berniukas. Davai, tai realiai tokie 6 ufonautai, kurie eina ir taip savo nuomonę. Aš čia šūdinas verslas, jums čia nepaeis, aš čia super duper supermenas, esu 30 verslų atidaręs. Ar šie žmonės kažką gyvenime yra tokie pasiekę, kad jie turėtų tokią svarią nuomonę, kur man taip nuoširdžiai galėtų pasakyti? Ar jiems iš tikrųjų rūpi mano interesas? Ar jie žino mano sugebėjimus ir ką aš galiu padaryti? Ne, jie nieko nežino, nusišneka. Tai ir man turėtų rūpėti jų nuomonė, kad o čia kažkokį verslą jums nepavyks padaryti? Nifiga, ir mums nerūpėjo, ir mes darėm, ir reikėtų ši. Ir hebra, jeigu jums kada nors gyvenime kažkas taip sakytų, tau nepavyks, čia šūdina verslą idėja, tau nepaeis, ką tu čia bandai? Tau nepavyks, ne man, tau nepavyktų šito verslą idėja. Tu turi nesugebėjimų, tu negalėtum įdėti sunkaus darbo, tu netiki savo projektu, tu netiki savo idėjom, tau nepavyktų, ne man, nekišk savo šūdinų idėjų, savo negatyvių minčių, mano man mintis. Leis man pabandyti ir man suprast, kad man iš tikrųjų nepavyktų, ar čia yra nesąmonė. Žymiai daugiau iš to išmoksiu nei, ai nu gerai. Nedarysiu, nes man pasakė kažkoks dėdas. Sakau, tokie 6 buvo ufonautai, 6. Ir tai bus viskom gyvenime. Kažkas ateis, bandys jūs stabdyti, bandys jūs atkalbėti nuo jūsų geros idėjos, bet tik jūs žinote, kaip iš tikrųjų turėtų būti. Jūs buvote apdovanoti šią mintim, jums visatą pasėjo mintį kažką tokio padaryti ir neleiskit niekam atkalbėti. Nuo jūsų kažkokių minčių, nuo jūsų siekių, nuo jūsų tikslų. Nes lygiai taip pat ir mus kažkas bandė atkalbėti nuo šito dalyko. Ir sakė, kad čia yra visiškas šūdas. Tai viskas buvo žymiai geriau, dabar pas mus pradėti daug žmonių ir tuomet mes turėjome labai daug akių ir galėjome leisti daug reklamų ir žmonės pradėjo eiti ir buvo labai viskas gerai, reklamos pradėjo eiti Instagram'e, Facebook'e, TikTok'e, žodžiu, viskas pradėjo būti labai gerai ir mes labai patenkinti buvom, kad atėjo daug žmonių, bet įvyko kažkas, ko mes žiauriai fucking nesitikėjom. Čia yra pats mūsų pirmas postas įkeltas į akių fotografiją. Birželio 28 diena 2023 metų. Per ateinančius 3 mėnesius mes įsivažiuojam, klientai pradeina eiti, reklamos eina, viskas fainai. Super, dabar tęsiam į priekį, nestabdom. Bet nuo to posto dienos, lygiai po 105 dienų per tuos 3 mėnesius, kaip mes dirbome, viskas jau gerai darysi. Spalio 11 dieną Facebook'e mes pamatom šitokį dalyką. Akių fotografija Kaune. Iš kur? Ai tu ai, ką, kas čia? Sveiki, ir jūs nukopijavo per TV3 žinę šiandien rodė įrašą apie akių fotografijos įmonę. Ką, mus kažkas nukopijavo? Kaunietis plaukų stilistas dalyvauti fotosesijose pratęs, bet atvirauja, kad ši jį labai nustebinusi. Pasiūlymas įamžinti akį. O tokias fotosesijas rengiantys kauniečiai verslininkai atvirauja, nustemba, bet ir jie patys. Pasijautėm, įsigandė, atrodo, kažkas tau peliuką pavogė, vaiką tavo atėmė, nuoko pajavo, paėna tą patį padėjo, dėlė, kas dabar bus, kaip čia dabar, kaip tai, kaip konkurentai, Jėzus, man. Tokios mintys dėjosi mūsų galvoj. Nu prisišiko, literaliai prisišiko, eik tu sau. Tai kas čia dabar, viskas dabar, tipo, kam čia dabar toliau daryti? Emocijos sukilo, faktas, pirmas toks mąstymas buvo oh my god, o vėliau pasijungė loginis mąstymas. Vertinau jų puslapį, tuo metu jis atrodė labai panašus į mūsų, nu šiaip mūsų puslapis nebuvo sunkus nukopijuoti. Ir ką aš labai greitai supratau, kad nors ir atsirado konkurentai Kaune, nors ir atrodo fuck, kodėl, blamba, jie mums tokį didžiulį spyrį šikną davė. Aš iškart pirmą dieną ką dariau, keičiam puslapį, nu per panašiai atrodo, darom dabar, kad nebūtume panašu. Darome, kad mūsų atrodytų geriau. Nu tai didžiulis spyris į šikną, hebra, visą laiką gyvenime taip yra konkurencija. Ir nors mes taip supyko, atrodė nesąžininga, kodėl? Aš esu jums dėkingas, hebra. Arba tu pasiduosi,
Arba tu įrodysi, ką tu gali padaryti. Ar mes dabar ką išsigąsim ir būsim lėvesni kažkom, ar stengsimės ir darysim viską, ką mes įmanome, kad būtume geriausi. Tai būtent taip ir nusprendėm daryti, dėti tas didžiausias pastangas ir neatsilikti. Teikti paslaugą labai gerai, daryti ją savo būdu, įdėti savo širdelės į šią veiklą, kad būtume kitokie. I respect the game, kažkas irgi hustlina, kažkas irgi turi gerų minčių, kažkas irgi mato progą, kur galima uždirbti, galima kažką padaryti. That's life. Gyvenimas yra sunkus, niekaip kitaip ir nebus. Jeigu mes galvom, kad mes jau chillinsim ir viskas, mūsų projektas easy, GG, tai nu, mes klydom. Tikrai buvom tokie etape, kur biškai atsipalaidavom, viskas pradėjai, viskas super, viskas faina. Bet kaip yra labai geras pasakymas, kuris įkepčiurina visas šitas mano emocijas, iš kiekvienos atrodo blogos situacijos kažkas į gerą vis tiek išeis. Ir šiaip jie mums siūlė kolaboruoti, nekonkuruoti, bet ne, aš atsisakiau. Aš manau, kad konkuruojame, pažiūrim, kas geriausiai, leiskim žmonėms įsirinkti, tegul marketingas laimi, tegul brandas laimi. Ir mes tiesiog kokių fotografiją matom visiškai kitaip nei jie, mes su Kamile norim daryti savaip, savo stilium, savo vaibu, savas emocijas perteikti, aptarnauti klientus. Kitaip. Ir būt tokiais, kokiais mes esame. Dėti didžiausias pastangas, dirbti iš meilės. Ir įgyvendint mano tokią misiją, kurią, manau, aš jūs tikrai jaučiu. Tai yra įkvėpti žmonės, įkvėpti žmoniją, paveikti, pasakyti, kad gali nustebinti, prajuokinti, prašypsinti, įkvėpti kažkokio pozityvo šiame gyvenime, nes jis tikrai yra kažkiek jau sunkus ir visi mes dėl kažko struglinam, turim savų problemų, tai... Kas įdomiausia, kad nors ir atsirado konkurentai Kaune. Bet žinokit, tikrai ne vienas ir ne keliolika klientų važiavo pas mus iš skirtingų miestų, kuriems Kaunas tikrai būtų buvę arčiau. Bet jie pažiūrėjo juos, pažiūrėjo mus, įsivertino, kad jie nori atvažiuoti pas mus. Jie jaučia čia kažkokį šiltumą, jaučia kažkokią aurą, jaučia tą kažkokią meilę, kurią mes atduodame. Tai būdavo labai gera tą iš klientų išgirsti, nes atrodo... Mes teisingai darom, žmonės tą jaučia, paglosto širdelį ir atrodo, taigi buvo arčiau, taigi galėjo atvažiuoti ten ir irgi ten iš principo panašų dalyką būtų pasidarę, bet atvažiavo čia. Jie norėjo palaikyti konkurentų. Tai... Thanks, guys. Mane Kamilė šitai išmokė triuką, by the way. Aš šitai padariau. Martai, ateik, prašau, Martai. Einu. Disney reikalais ir vėl? Jo. Nu, kaip jėtas. Tai kaip matot, mums tokių fotografijas sekėsi tikrai neblogai, žmonės buvo susidomėjo, žmonės ėjo, žmonės buvo laimingi, bet tikrai mes per savo reklamos pastebėjome, ne kartą žmonės prašydavo, ar atvyksite į kitus miestus, ar atvyksite į Šiaulius, į Klaipėdą, į Kauną. Ir mums tikrai buvo ta mintis, kad vėliau mes norėtume į kitus miestus nuvaryti. Ar mes vis dėlto norėtume tiesiog likti Vilniuje ir turėti tokią local studiją, kad mes esame vilniečiai, tada tačia taip nesiplėsti, nes nei mokų, nei niekada neteko ir panašiai. Ir ta mintis, kad čia galimai mes galim kurti komandą, kurti bendruomenę žmonių, kuriais mes pasitikim ir išsiplėsti per skirtingus miestus. Kokį žaidimą pasistatai bazę ten, tada eina pasistatai bazę ten, biški sustiprini, patobulini ten pajėgas, nustumi pam pajėgas ten dirba, tu iš ten dirbi. Man tai atrodė labai labai smagi idėja. Ir mes būtent taip ir nusprendėme padaryti. Atsidaryti studiją Kaune. Martai, bet kitam konkurentui, kaip iš šito dabar atsidarysit prie jų? Būtent taip ir padarysim. Atsidarysim prie pat jų. Prieš surandant patalpas Kaune, kurias galėtų būti mūsų studija, mums jau iš tikrųjų reikėjo žinoti, ar mes turim žmogų Kauno studijai, nes tiesiog ją įrenginėti be jokio žmogaus, kuris ten galėtų dirbti, būtų nelogiška. Gal pastebėjot ar nepastebėjot, bet savo Instagram storiuose tikrai ne kartą sukėlė storijus, kuriuose ieškojo žmogaus, kuris turėjo dar tokį darbą pasiūlymą. Sveiki. Dėmesio kauniečiai, ieškome komandos pastiprinimo, būtent žmogaus, kuris yra iš Kauno. Su Kamile jau ilgą laiką dirbame ant tokio projekto, bet ieškome pastiprinimo. Darbas yra labai neįprastas. Viską mes išmokytume, ko reikia, išmokytume dirbti tokį darbą. Dar daug informacijos apie tą darbą, pobūdį. Paskaitą nuorodą apačioj, palikit savo e-mailą ir Instagramą. Ir jūs tą formą tikrai užpildėt, užsiregistravo Kaune virš 100 žmonių. Dabar reikėjo iš jų išsirinkti. Filtruojam ten pagal nuotraukas, kas ten veipukus rūko, nerūko, nu gerai. Atsifiltravom, liko apie 6 žmonės, su kuriais nusprendėme susitikti su vienu. Su mergina. Su pirmais 6 žmonėm, kuriais mes sutikam mums. Nepatiko. Kažkaip nežinau, nesusiklikino. Neradom žmogaus. Nu tai ką, dabar pasiduosim? Ne. That's not how we do shit. Ieškosim, kol surasim. Ponios ir ponai, kas ieško, tas randa. Ir susitikus su dar 4-5 žmonėms, suradome tokią vieną merginą vardu Emilija. Susitinkam su ją, jinai tokia kuklutė pradžioje atrodo tokia gal biški šiai, kalbamės visai šiaip fainai, matosi žmogus klausosi. Ir po viso 15 minučių pokalbės su ją, mes įsiaiškinam, kad mums
patinka. Susitapatinam su vibracijos energijos, matosi, kad jinai yra motivuota, disciplinuota, geros savybės. Tai pradėjom ją mokyti mūsų šito viso meno, mūsų darbo. Ir mėnesiai gaja jau progresas tikrai buvo, matėme, kad jau jinai bus mūsų komandai. Taip pat paskui išsiaiškinu, kad jin pasirodo jo lenktynininkė. Važinėja ten greitis 200 km/h, varžosi varžybose. Nors ir lypiai tokia rami, kukli atrodo. Reisina, paims 200 km/h, vos neapsiverčia su mašina, tikrai įspūdinga. Neužsibrėžusi aukštų tikslų. Kokiam žaunuolė, aš visiems linkiu atrasti kažką. Kas jums patinka ir įdėkit savo 100%, užsibrėžkit tikslus, siekit, darykit kažką. Tai viskas, turim gerą komandos narį, galim pagaliau ieškoti Kaune patalpų. Eini į aruodą, žiūri skelbimus, skambini, registruosi apsižiūrėti ir eini. Tai nuvarėm į vieną vietą, ten toks 13 kvadratų, toks biški pailgas, visai gražus, bet plema gal biški per mažas, gal kaina per didelė. Kitas žiūrėjom, dar mažesnis, toks biški stiklinis, nu nežinau, dar ir pažiūrėjom dar kitokį kokį. Atsiprašau. A, viskas gerai. Yra daro telefonas. Man atrodo, pas mane kišenė. Trečią pasižiūrėjom, čia buvo kažkokios advokatės kambarys. Grindys kažkokios keistos, nu gerai, gal ten kilimą kokį patiestume. Ir ketvirtas patalpas apžiūrėjom, tokios visai didelės, visai gražiai nurenovuota, grindys gražios, šviežios sienos. Tai kaip jūs galvojate, iš šitų keturių patalpų, kurias mums teko apžiūrėti, kurias mes nusprendėme pasirinkti? Ogi nusprendėm pasirinkti pačias paskutinės, kurias apžiūrėjom. Iš visų patalpų ten yra daugiausiai vietos. Ir šiaip jūs tokios labai gražios, jūs yra centro viduryje. Tai jums tiesiog buvo naugaineris ir nusprendėm būtent jas ir pasiimti. Ok, tai suradom Kaunės studiją, dabar metas sukurti jos dizainą. Aš iš praeitų projektų, kur man teko kažką dizaininti, ar tai būtų Vilniaus studija, ar tai būtų mūsų butas, labai gerai išmokau, kad labai gerai žinoti, kaip tu nori, kad viskas atrodytų ir būtų gražu, reikia susidizaininti iš anksto per kažkokią programą. Tai vieną dieną atsikėliau 6 ryto, turėjau jau mūsų tų patalpų išmatavimus ir per valandą... Studiją turim. Daug augalų, kauzinės paveikslų, kad būtų labai faina, gera ir jų būtent būti. Tai viskas, dizainas yra, beliko pirkti baldus, eiti ten statyti viską. Tai nusipirkom pirmus stambesnius baldus ir Kauna City, here we come. Sveiki, sveiki. Pradedam renginėti Kauno studiją. Kas yra exciting'as, pokas. Sveiki. Kas čia pas jūs yra? Pas jūs tušia labai. Atsinešim viską pagaliau. Dvigubą komodą prieis čia. Ten turim stalą. Ir sofą. Kėdučių, lempučių. Nu, pamatysim. Žiauriai gerai gaus, manau, visi baldai. Labai atitinka visą šitą interjerą. Nu va, viskas na tai va dabar kokia stovė, labai gražu. Be abejo, kad trūksta tiesiog daugiau dalykų, bet dabar ir pradėsime toliau visko tobulinti. Ir jau bendras vaizdas, bendras įsivaizdavimas, kuris ir buvo žiauriai pasiteisino. Čia fotografuosim, čia žmonės įdės, bus labai jauku. Priemamasis skyrius toks irgi privatus, nu žodžiu. Buvo viena problemėlė. Per tą IKEA planerį aš negalėjau paveikslą ant sienos įdėti savo nuotraukų. Tai kaip tie paveikslai ant mūsų sienų galėtų atrodyti? Tai aš mūsų tų patalpų visus išmatavimus susidėjau į kitą programėlę SketchUp. Ir per tą programėlę tiesiog gerai galėjom įsivaizduoti, kaip geriau būtų daryti, ko nedaryti. Ir iš tikrųjų esu labai patenkintas, kaip sugalvojau ant vienos tokios sienos padaryti tokią galeriją. Tai yra daug paveikslų ir apačioje tokias lentynėlės, ant kurių galima atremti kažkokius paveikslus, kurių nebūtina atgręžti sieną. Būtent taip nusprendėme toliau statyti studiją. Tai okay, dabar tiesiog realizuojam. Nu, pirma Kauno City drobė. Tan, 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 tan. Opa. Wow, kaip gražu. Antra drobė Kauno City. Nu va, šiandienos rezumė, mūsų skelbimų lenta. Labai gerai gavosi ir lygiai gavosi tas bordas. Šviesa labai gerai atrodo įjungta. Viskas čia idealiai, tiesiog dabar jau aišku, ką toliau daryti, ką toliau pirkti. Atsinešėm ir vėl žiauri daug visokių dalykų, kurio turim konstruoti, papildomų drobių. Pakeisime šitas į vietoj šitų. Čia už valdą pakabinsime. Naujas augaliukas toksai. Žiūrėk, galite atsisukti kamerą ir visi sakom, jėj. Nu ir va, instaliavom. Žymiai, žymiai geriau. Dabar šitas apšvietimas atrodo kaip kokia studija vietoj ofisas. Labai yra smart susloksniuoti šviesas. Viena čia, viena į tą pusę ir tada toksai cinematic efektas gaunasi. Iš tikrųjų, įrenginėjant šitą butą ir įrenginėjant Vilniaus Kauno studiją, aš labai gerai išmokau meistrauti. Ir visus tos darbus, visas drobės, viską, ką jūs matote šioje studijoje, aš viską kabinu. Ir iš tikrųjų labai gerą mokėjau tokius skillus. Tai aš nežinau, tiesiog norėjau pofleksinti ar
nežinau, aš kietas. Va, pažiūrėk, Kamilė, net nusipirkau tokią dėžutę. Ai, oi, kaip čia va apsisuka, čia pilna skyrių. Tikrai labai džiaugiuosi, kad išmokau tokių dalykų, nes niekad neteko kažkaip mokintis tokių dalykų ir nebuvau kažkaip apmokytas. Ir aš dabar toks jau tikras vyras, dabar su plaktuku jau čiukčiukčiu galiu kažką padaryti. Tai žodžiu, tiesiog norėjau pasididžiuoti savim vėl. Kabinam stiklą. Mechanik. Nu va, ir dabar uždedam stiklą ir turėtų viskas sueiti pagal viską. Va. Nu ir va, uždėjom. Wow, kaip gražu. Stiklas pakabintas, tai labai fainai gaunasi. Čia tas tik stiklo skyrius, čia drobių skyrius, rėmeliai, taip, nu super. Patį pirmą stiklą, kai esu kabinęs, tai labai klišai gavos tas 4 skylutės pataikyt, bet dabar su praktika realiai viską pataikiu, viskas horizontas lygus, kol galgu iššiuką. Idealiai, mat net tarpeliai, tarp tų gausi idealiai. Nors ir aš tikrai išmokau meistrauti, bet tokiam elektros darbo nusprendėm pasimtyti geriausią elektriką Kaune, kad jis mums padarytų 5 metrų ledą, nes ten tikrai buvo galima nusidėdinti. Reikia suimti ledą, darysim ledą per visą langą, tai dabar litavimo darbai. Prilitavau, matot visus laidus. Čia atrodo, kad tai turėtų būti, bet va šitas dalykas, bet čia yra va toks profiliukas, matot. Ir aš ant jo, va šitoj va vietoj, užklėliau ledą, o su šita dalim užklėvau ant palangės, kad nesimatytų ledo taškiukai. Vienas, du, trys. Ką manai? Gerai. Wow! Pažiūrėk, Vincai. Ir kabinė dabar, manai, iš apačios. Pažiūrėk, ar matai taškiukus? Ar matai taškiukus, ar matai? Nematai. Tikrai ne, vis matai. Ne. Nes labai pasislėpia gražiai po to, nes ledas yra gražus ir gražiausiai atrodo tada, kai nesimato taškiukai, žiauriai gerai gausi. Wow! Dabar toks, multilaimė. Ir būtent po šio momento mes nusprendėme, kad Kauno studija jau yra pasiruošusi priimti klientus. Mes nusprendėm, kad Kauno studija jau yra atidaryta. Atsidarius Kauno pirmą savaitę. Tyla. Pra savaitę tyla. Bet po kelių savaičių žmonės pradėjo registruotis. Okay, tai atsidarėm Kaune studiją. Dar čia didelis miestas yra likęs. Kur labai mūsų žmonės irgi norėjo ir prašė, kad mes atvarytume. Nu tai liko Klaipėda. Važiuoti į Klaipėdą biškį yra reikalų. Klaipėda City. Dėl norėjome viską įkurti per keletą dienų. Tai čia per pirmą dieną padarėm labai didžiulį darbą ir pastatėm visus korpusinius baldus. Po poros savaičių atvykome viską galutinai įrengti. Pakabinti visus drobės, visus stiklus ir panašiai. Ponės ir ponai, šioje dalyje visa mūsų akių fotografijos nematyta istorija ir baigis. Šiai dienai jūs matot, kas ir yra. Čia yra naujausia žinia. 3 studijos per 3 miestus, nuostabi komanda. Kas toliau? Tai mes dabar labai stipriai pradėsime fokusuotis ant marketingo, kadangi aš sakyčiau viso projekto dalyje, čia buvo tokia silpniausia dalis. Nes tiesiog yra tiek daug, kad tu viską turi daryti. Ir taip pat viską išsireklamuoti. Tai tikrai žinau, kad mūsų pastangos keliaus ten. Šitas filmas jau tą sąlyginai puikiai atlieka. Tai dabar jau ateitis parodys, kur mes toliau eisime.